Okay. Sveiki atvykę į Žaidimų balso ir Powerio laidą. Per visą artimiausią laidą mes šnekėsim apie gamingo reikalus, gamingo pasaulio niuansus ir taip toliau. Kaip matote, yra truputėlį pasikeitimo pas mus. Ratuot. Ir ne, tai nėra Rokas, tai nesu aš, tai yra Sigitas Višnauskas šiandien. Pakeitė akių spalvą ar ne, aš nežinau, palauk. Šukuosena tikrai pakeitė, biškelį barzdos užsiauginu labiau. Taip, visai neblogai. Jo. Tai Sigita, kaip matot, Romas šiandien mus pavaduoja. Pavaduoja. Ir Romai, atneši savo expertise truputėlį mūsų podcast'ą vėl. Bus šiandien technikas. Bus matyti. Visi šiaip jo, visą laiką labai tavęs laukia šitam podcast'ui. Tu pasidėjai jo komentaruose, žmonės tikrai... tenka paskaityti visai irgi labai malonu, kad žmonės domiasi ir žiūri ir tikrai, jeigu tie patarimai yra geri, tai super vau, tikrai pasiimti ir vis tiek. Vis tiek gamingas. Būtent, ar taip susiję. Tai pradžioj, kaip visą laiką, reik pašnekėti apie tai, ką žaidėm per praėjusią savaitę. Aš galiu pradėti nuo to, kad aš galų gale truputėlį nebežaidžiu to pačio, kai žaidžiu pastarąjį mėnesį. Hitmano. Jo, nebežaidžiu Hitmano. Jo, jisai žaidė Hitmano, tai... Labai ilgai. Paskutinį, išėjo tas freelancer. Jo. Bet dabar išbandžiau Wheel of Fortune. Kas yra toks žaidimas? Yra. Aha. Kur tiesiog Ubisoft'o šiaip. Žinot, tą tokį seną televizinę laidą, kur tipo suki tokį džiulį dalyką ir tau reikia spėlioti raides ir po to sakinį sustatyti. Buvo kažkoks televizijos projektas. Taip, Wheel of Fortune ir buvo tas amerikietiškas. Jo, čia. Jo, yra tas. Nu ir yra pagal tą televizijos laidą pastatytas žaidimas. Jis labai paprastas, labai arkadinis, bet... Realiai, kaip tik su drauge žaidėm per mano gimtadienį, tai va taip šventėm. Bet šitoks smagu. Smagus gėjimas. Gimtadienis dviesia su Wheel of Fortune ir aišku fireballais. Nu, jo. Šiaip yra panašus, nu, į tą pusę yra toks Walking Dead simuliatorius, bet kur typing reikia. Typing Dead ar kaip, ten, tipo... Aš esu kažką girdėjęs, jo. Ir ten, tipo, random žodžiai eina angliškai, tu ko greičiau typinė, ten viskas, nu, šitas irgi visai neblogas į tą pusę. Tai va, bet čia buvo tas toks gėjimas pasižaidimui. Iškelį rimčiau užmačiau, kad Microsoft parduotuviai buvo akcija Far Cry 4. Jis ten buvo tik 5 svarus kainavo, aš Far Cry 4 net nebuvau perėjęs. Tai labai apsidžiaugiau, galvojau, ant Xbox'ą reikia pasimti, kaip tik 60 FPS'ų gibus jau. Bet aš žaidžiau ant 2K Moniko ir ant 2K monitoriaus kažkodėl jisai gali tik ten ATP išspausti. Aš nežinau, gal ant 4K teliko irgi išspausti tik ten ATP. Toks jausmas, kad kažkur varnelės neuždėjo. Ne, tame yra esmė. Aš man atrodo, žinau, kad yra su senesniais gėjimais tas dalykas, kad jie arba tau eis ten ATP, arba 4K. Jie neturi to 2K per vidurį. Nenustepčiau, gal vis tik tai kaip tu bet Far Cry 4 tikrai, manau, turėtų... Aš irgi taip galvojau. Ir aš negaliu žaisti to game'o nors 60 FPS'ų ir viskas atrodo cool, bet nu, žaisti dabar Far Cry 4 ant 2K monitoriaus, ant ten ATP. Nu baisiai atrodo, žinom, žiauriai baisiai. Kvadratukai tokie, kad siaubas. Pikselių tankis. Jo, košmaras absoliutus. Tai va, tai realiai kažką žaidžiau, bet nieko taip normaliai ir nepažaidžiau. O GGS ir dar kapoji kartais? Kartais, bet labai retai dabar. Bet vis matau, kaip man atsiunčia banko notificationą, kad vis numima 3 eurus į mėnesį. Tiksliai, ir vis pagalvoju, gal jau greikia, žinai, atsisakyti, nes būna tokių porą mėnesių, kur šis net man tas su PS Plus yra, grįdai pas mane dabar eina, aš tiesiog ant PS Plus nieko nežaidžiu iš esmės. Tai va, tu. Romai. Aš irgi seną žaidimą pradėjau, susilažinau su vienu draugu, tipo gerai pralaimėjau, iškart pasakau, bet gavau už tai Elden Ringą. Okay. Ir pradėjau gėminti Elden Ringą, bet aš kažkaip nemoku žaidimų, man reikia sadomazachisto modą įjungti, aš dabar renku, žodžiu, valau visą mapą, visus achievementus, ir jeigu kas aišku perė, žino, ten bosų yra virš 150, kažkas Jezau. Tokio. Tikrai, jo, ar ten visų pirma sunku žaidimas, tai nu aišku, bet jo. Gerai, o dar ir kalbant apie tai, kad tai yra praeitų metų žaidimas, tau yra tas jausmas, kad tai būtų metų žaidimas? Visiškai tikrai verta pelnytai, na aišku, vėlgi, jeigu tu visiškai esi naujas From Software, tas na, žaidėjas, gameris, tai atrodo, kas čia, kodėl tu visiškai nei istoriją supranti, nei tu atrodo, nei žinai, ką daryt, bet kaip pirmam, pats pirmas žaidimas yra na, pats geriausias, turiu minį, jeigu iš vis nežaidys, bet jau serijos veteranai tai jau žino, su ko susiduriu ir kur reikia kentėti ir kur reikia mažiau kentėti. Bet ten visais atvejus, man atrodo, ten viena didžiulė kančia yra, tu tą vien žaidimą įsijungęs, jau suvokia, kad ten jau tau šakės. Na, bet aš kadangi Sekiro perėjau platiną turiu, tai man truputėlį kitaip. Kiek tu platinų iš jūs turi? Steam'e 17. Tai Steam'e ten nesiskaito. Ten... Nu, tai ir platiną vertinu, nu aš... Jo, kai visus achievementus pasiėmė, tai vis tiek ir Steam'e. Nu, gauni ten tą Blue Ribboną, bet aš nieko vertas. Bet tai dabar sveikia, tu daugiau PC palaro ant konsolę šiaip žaidė. Aš konsolės dėja neturiu. Tai tu palatai, sorry. Nu, aš platiną vadinu tą patį. Elden Ringą tu žaidėm PC? Taip. Jis yra ant PC dabar.
Su kontroliu. Tai, taip, aišku, be abejo. Jo, nors aš matai šitą dalyką tikrai, kažkur tai praleidau, kaip ir aišku, dar apie The Last of Us irgi pašnekėsime apie PC versiją. Tai o nebandėjai su pelė ar klaviatūra Elden Ringo žaisti? Ar košmaras? Dar didesnis masochizmas. Okay, supratau. Bet šiaip būtų cool, jeigu jie turėtų achievementą perėgi žaidimą. Na, bet jeigu žmonės su šitą Swarfą perėina, su muzikos instrumentu Swarfą, tai ko norėt. Tai chebra ten mūnas sugalvoja, ten diodus pajungiai, bulves, ten visokį nesąmonį prisigalvoja. Tai ką, Rokas žaidė per praėjusią savaitę? Nu, tai spėkit, vyrukai, ką žaidžiau. Aš taigi Resident Evil. Ką jūs galvojate, taip. Gerai, kad bent vienas žmogus žaidžia naujausius žaidimus pas mus. Taip, taip. Nu, matai, ne visus gal naujausius, bet kai kalba eina apie Resident Evil franšizę, tai tikrai būtų gėda, turbūt savo angiminės užtraukčiau. Žodžiu, geimas, galiu pasakyti taip. Pirminė tokia baimė buvo, kada aplamai ėjo kalba apie Resident Evil remake, aš buvau labai išsigandęs to fakto, kad Capcomas darydami remake'ą tiesiog nuspręs tą žaidimą gerokai sutrumpinti. Mhm. Dėl to, kad tiesiog išlaikyti tą kokybę ir palikti tą žaidimo trukmę yra ganėtinai sudėtinga ir brangu. Bet, ką aš noriu pasakyti, kad žaidimas kol kas yra tos pačios trukmės ir tos pačios sekos, kaip ir originalusis 2005 metų tas Resident Evil. Tai visas trumpas šiaip yra, reiškia. Ne, jisai būtent, kad jis yra ilgas. Aš dar norėjau pasakyti, kad ketvirtas originalas taip yra ilgas. Ir dėl to aš labai bijau, kad jo nesutrumpintų tiesiog. Bet aš girdėjau, kad šitą galima pereiti per ten 15 valandų, jeigu nemažiau. Nu, aš tikiu, kad galbūt yra ir kas dar greičiau pereis. Yeah. Bet jeigu to žaidimo mėgaujas ir žaidi kaip iš esmės priklauso, tai aš, pavyzdžiui, ir treasure mapus nusiperku ir kiekvieną treasure stengiuosi paimti. Unlockinį ginklus panašiai. Jo, stengiuosi žaisti taip, kaip iš tikrųjų žaidimo priklauso žaisti tam jau tokiam hardcore'iniam fanui. Visiškai nesistengiu speedrunning, nors iš esmės žinau, ko tikėtis kiekviename etape. Yeah. Žinau, taip, kokie bosai bus, žinau, kaip istorija tęsiasi, žinau, kas įvyks ir panašiai, bet aš visiškai to galiu mėgautis. Labai įdomus dalykas. Yra atsirado ženkliai sunkesni achievementai. Gal jau spėjai pasižiūrėti. Aš šiaip pasižiūrėjau achievementus, turėjau tokį mintį, gal platiną pabandysiu. Supratau, kad neverta. Ne, nebus. Nes vienas dalykas, kad reikia pataisyti, jeigu klystu, bet ant hardcore modo pereiti per kažkokią trukmę. Per 8 valandas. Nesvarbu modas, bet per 8 valandas. Main story. Ai, tu per 8 valandas game'ą gali pereiti. Bet čia toks achievement. Čia toks savotiškas speedrunas taip gaunasi. Okay. Tai tu jau, žinai, stengiasi viską kaip įmanoma greičiau taip ir panašiai. Bet jau Hebra atrado, kad ten su Bolt Forover'e ten užsimaksinėje visur, kur reikia iš anksto padaryti, ten viską žūsta per kelias sekundės. Taip. Šiaip man bosai šiek tiek per lengvi yra. Bet aš kaip sakau, kad tas žaidimas turi būti toksai, kad tau jisai nekeltų to vat vibe'o kaip Elden Ringas, bet to pačiu, kad tai ir nebūtų per lengva. Tai kol kas man sakysim, atatini, boss fight'as, pakovoji, biškis auduodai kuprą, tu su juo sukovoji, tu jį nugali ir viso gero laimi. Bet, ką dar norėjau sakyti, vat, įdomus pastebėjimas Resident Evil fanam, kas žaidė šitą žaidimą, prisiminsit pačią pirmą sceną, kurioje vyko ta kova kaime. Gal esat matę irgi iš trailerių, kur ten pirmą kartą tas Leon susidūrė su tais kaimiečiais, kur ten jo kolega sudegina ant aukuro. Su šakėm jie ten atėjo. Jo, kur su šakėm, su kasvais ir panašiai. Žiūrėkit, vieną bairį sužinau, kur pagalvojau, wow, kaip žmonės iš tikrųjų sugalvoja taip. Galima labai greit praskipinti tą sceną, kur tave ten pradeda visi pulti ir paskui jis pradeda skambinti varpas ir jie visi nueina į tą bažnyčią. Yeah, Lord Sadler. Yes, būtent tą. Tai pasirodo, yra galimybė iš karto prabėgus tą aukurą įeiti į tą namą, kur būna kacinas, kur atėna tas su benzo pjūklu, užlipi į antrą aukštį ir yra vienoje vietoje kampas, kur tu gali šaudyti su ginklu į tą varpą. Tu sušaudai tą varpą ir Hebra iš karto eina į tą bažnyčią, tu realiai skipini tą visą fainą. Ar speedrunas. Jo. Bet galima buvo daryti ir originaliam, ar tik tai remake? Šiaip komentaruose skaičiu, kad tipo galima ir originaliam buvo padaryti taip, bet aš niekada nemačiau, tai nežinau, kiek tai yra tikras faktas. Tai šiaip galiu pasakyti, overall, aš vertinu pozityviai, toli gražu negarbinu šio žaidimo, galbūt dėl to, kad aš jau žaidžiu nebe pirmą kartą, bet ką noriu pasakyti, kad tie žaidėjai, kurie galbūt nežaidė originalo, jiem gali atrodyti, kad, nu, what is this? Tipo, čia kažkokie zombiai neaišku, su šakėm, su kastuvais vaikšto, čia kažkokia galva, išlindo parazitas, nu, va toksai. Tai aš manau, kad vieniem patiks, vieniem ne. Man asmeniškai labai patinka. Tu peržaidėjai visus remake'us dabar Resident Evil. Jo. Antrą, trečią, ketvirtą. Taip, antrą, trečią, septintą, ne remake'ą, bet tą... Nu jo, bet aš dabar apie remake'us. Iš visų remake'ų, kuris tau buvo geriausias. Kol kas šitas tikrai. Nu, tai ar jautėsi, kad jisai patobulėjo tą prasme, remake'o pačią prasme? Ar tas pats maždaug liko tą patį formulę? Daugiau mažiau tas pats. Okay. Daugiau mažiau tas pats, bet labai tas vaibas patinka man to ketvirto, jisai yra kitoks ir unikalus. O ką manai apie Ashley? Ar pakeitė į gerą pusę ar blogą? Man tokia labiau su anime vaibu pasidaro tokį. Bet jinai useful bent jau dabar.
Naudinga. O kame ta, ta jos nauda? Nu, jinai nebereikia labai annoying savo balsą. Ai, čia, tipo, dėl to naudinga pasidarė. Ne, jinai kaip tik verkė. Jinai kaip tik verkė. Aš tas, žinai, toksai, tipo, mano pirma tokia jokinga emocija buvo, kada jai lėpiau, tipo, slėpkis į spintelę. Ir tipo, what? O, okay. Nu, man tos tokios dirbtinės reakcijos taip kažkaip gan keistai, nes paprastai būdavo tiesiog, wait. Jinai sustodavo ir tiesiog kita reakcija būdavo follow me. Viskas, tavo du, visas dialogas jai būdavo wait, follow me. Okay. Tai būdavo kur kas paprašiau. Tai va, tai good game. Rekomenduotum žmogu, kuris Resident Evil, pavyzdžiui, nėra didžiulis. Arba šiaip net nebandęs galbūt. Nerekomenduočiau nuo jo pradėti. O kodėl? Dėl to, kad pirmiausiai Resident Evil visas žavesys, mano nuomonė, yra nuo tų tikrųjų zombių, kurie yra tie ėdrus, mėsą valgantys, okay. Žinai, apsikraujavę ir tokie, žinai, nu jie... Man truputėlį Resident Evil tokio siaubo norisi. To tokio lengvo išgaščio, kad iššoka iš spintos, toks lavonas, žinai, iškrenta. Norisi to, kad tave keturi tie, žinai, gaudo. Man tas toksai, to tokio vaibo norisi. Bet čia Villages toks buvo. Villages nebuvo toksai. Nu, kur ir Villages kaip tik veiksmo labiau. Ne, buvo antras ir trečias su Jill Valentine ir su Leon. RPD. Kur labiau, na, tie visi baimės elementai. Jo, Villages buvo tas toksai, kur jau psichologinis tas toksai jau siaubas, kuris per tamsą, per tas tokia sukurtą atmosferą žaidimo, bet jeigu žiūrėti, kur tie tikrai zombi, tai buvo antram remake ir trečiam remake. Tai ketvirtas labiau veiksmo. Ketvirtas daugiau veiksmo ir labiau reikia įsigilinti į lorą, į istoriją, kodėl visa tai vyksta. Nesakau, ten labai keičiasi konceptas. Antram, trečiam yra tas T-virus, kuris tiesiog padaro žmogų tą tokių mirusių kūnų tiesiog. Taip. Ten yra tas Las Plagas, ten yra no, parazitas, kurį tiesiog į tavo kūną įstato ir jisai vėliau tiesiog užauga tavie ir jisai pradeda tave valdyti. Ok. Nu, keičiasi biši konceptas. Tai... Sudominai. Reikia ten biški, reikia, nu matai, man... Bet loras labai gerai pateiktas. Labai gerai. Ir yra netgi įdomių labai faktų, kurių šiaip žmonės nežino. Va, o, norit vieną pasakysiu dabar. Tuoj, perėsim prie gimbumo. Aš jau ir užsidegė, žinai, to gėjimu. Ar žinojat, kad pagrindinis veikėjas Leon Scott Kennedy, jisai pačioj pradžioj žaidimo, kai jam pasiūlo pareigūnas cigaretę parūkyti, jis atsisako. Bet iš tikrųjų jis anksčiau buvo rūkorius ir tai galima suprasti iš antrosios originalo dar PlayStation 1 žaidimo, kada jis į savo inventorių turi žiebtuvėlį. Jisai anksčiau jį naudodavo rūkymui. Ir būtent iš loro ir paskui... Jo, tipo metė rūkyti ir paskui ten irgi tame originale PlayStation 1 pasiūlo jam parūkyti, sako, ne, aš turiu gumos. Okay. Tai va. Okay. O šiaip irgi, taip jau baigiant apie žaidimą, kietesnis Leonas šitoj daly ar originale? Kodėl manis atsakymas būtų originalė, bet turbūt vienas ir paprasčiausias dalykas dėl voice aktoriaus. Ai, pasikeitės? Kuris amžinatilis mirė. Okay. Jo. Tai vat, man trūksta to tokio tikrojo Leon balso, kažkodėl manis yra įstrigęs, bet vėlgi, kas nežaidė ankstesnio, tas nesupras. Bet kaip veikėjo prasme, nu tiesiog personažo? Tas pats. Tas pats online atletika, gerai. Atletika ta pati, nu ta, jo, jisai, jo. Tai jau spėjau visus modus įsirašyti. Ne, aš dar, ai, nude modą nespėjau įsirašyti. Dar neperėjau. Dar siunčiasi dabar. Dar tik į pirmą. Ten su šitom ausytėm. Ne, aš žiūri nemėgstu šitų dalykų. Ačiū mūsų draugam Game Roomui, kaip visą laiką mūsų remėjai. Šiek tiek Game Roomas turi naujienų, tai Minecraft Legends, PlayStation'ui ir Switch'ui išleidimas jau balandžio 18 dieną. Kaina kem 5 eurai, tarp kitko, nesikandžioje. Ačiū dar Game Roomui, nes aš pas juos ir pirkau Resident Evil. O, jo. Be Game Roomo nebūtų rogų džiaugsmo. The Legend of Zelda. Šiaip čia yra tas gėjimas, kur daugelis Nintendo Switch naudotojų laukia. Išleidimas gegužės 12 irgi Game Roomą galėsite įsigyti už 65 eurus. Aš manau, kad mes kažkada jau kalbėjom, man atrodo, kad ir šiais metais gal, kad čia gali būti vienas iš metų žaidimų tikrai pretendentų. Taip. Nes vėlgi, tu turi tą šiuo atveju konsolę, nu tu žinai, kad šitas žaidimas jo. Serija bus kokybiška. Taip. Ne niekada, nu beveik niekada nenuvėlė, nebent. Jo. Tiesiog aš, pavyzdžiui, kai esu nežaidęs, tai dėl to manęs gal, su mane gal sunkiau uždegti. Pirmas, kai buvo tas gėjimas, jie ten taip gerai išnaudojo visą tą environment, savo vanduo, ugnis, laipimai, nu žodžiu, visi tie dalykai buvo gerai sužaidę. Man tik tai, žinai, klausimas su šitą dalim, kaip bus, kiek jie dar iš to Switch'o gali išspausti. Nu, nes nėra taip, kad išėjo Switch Pro kažkoks. Kada ar dar naujas Switch'as geriau klausimas, ne? Nu, nemanau, kad su šito išėjo Switch'as. Bet ar reikalingas išėjus. Tai vat... Nes aš, matai, aš norėčiau, kad su šito game'u gal šiek tiek atsinaujintų, nežinau, nu, vaizdas grafiškai, kažkiek bent kitaip atrodytų, negu ta prieš tai, kokia ten dalis buvo, net Breath of the Wild. Tai nežinau, bet jo, bus, jaučiu didžiausias Nintendo hitas šių metų.
Ir pas gimrumą galima įsigyti Keychron mechaninės klaviatūros nuo 85 eurų tikriems entuziastams. Gera kaina. Aš nežinau, kodėl Keychronas yra tikriems... Kaip mechaninė klaviatūra, tai čia yra tikrai labai gera kaina. Kodėl tikriems entuziastams Keychronas? Nes bus... mechanika, viskas. Ai, klik. Tactical klikai. Jo, ir šiaip, ta prasme, geresnis responsas, jeigu lyginant mechaninės klaviatūros su tom pačiom membraninėm, tai... gamingui tikrai reikia to responsyvumo, kad tu paspaudi mygtuką ir jis atlieka tą veiksmą, kuris yra užbanintas tam mygtukui, tai visą tai galima gauti su mechaniniam klaviatūram. Čia 85 eurai, tai yra tikrai pakankamai gera kaina. Gal papildysiu, tiesiog tu pripratęs prie to jausmo, kai tu paspaudi ir tu žinai, kad jis, na, klikina, ne? O su membrano tu paspaudi ir tu nesupranti ir tu paspaudi. Tu nejauti tiesiog. Okay. Jo, okay, nu tiesiog nevelta, jeigu norit užsienis kolegas, imkit mechanikas į ofisus. Bet priklauso ir nuo mygtukų šiaip. Yra skirtingų spalvų mygtukai, kurie skirtingai garsą skleidžia. Nu, vėlgi priklauso, šitie jau svičiai, tai jie, jeigu jau yra, pavyzdžiui, tokie blue, a ne, redai, braunai, juodi, balti, o tai jau... O juodi aš net nežinau, iš tikrųjų. Yra net ir žali, visokių spalvų yra, bet vėlgi svičiai yra priklauso ir kaina kita. Tai taip. Yra low profile, kur irgi yra kaip membranos feelingas, bet jie žiauri brangus. O Keychrono šiuo atveju už 85 eurų yra labai gera investicija. Okay. Tai gimrum.lt galite pačekinti dar daugiau arba nuvažiuoti ir jų šopą Vilniuje Algirdo gatvėje, berods yra ten prie naujamiščio. Prie geležinkelio. Labai fainas šopas. Jo. Gamingo naujienos, Velastovo, čia dabar jau galėsit prasidėti. Klausyk, jo, Velastovo Spart 1 PC versija kol kas yra vertinama labai neigiamai, yra visokiausių daug tų problemų. Man šiaip keista visų pirma, žinai dėl ko, nes aš visą laiką buvau tas žmogus, kuris sakė, kad jeigu jau PlayStation'as daro portą PC, jie padarys kokybiškai. Nu, nes, nežinau, nu, paneik, jau, tu prasme, jeigu nusišnekėsiu, sakyk, Spider-Man'o, geras portas buvo. Bet žmonės dirbo kiti. God of War'o, geras portas buvo. Tobulas. Kas negerai su šito yra? Viskas. Viskas, būtent viskas. Tu prasme, jis blogai optimizuotas, ar blogai Na, jeigu atrodo. Jeigu ne tai, kad optimizuotas ir blogai atrodo, tu žaisdamas tave išmeto pastoji žaidimo. Tai... Bet tai dėl ko? Tu man paaiškink, ar čia žmonės... Ta blogas prasme... sportas, blogas sportas. Bet tai ar tai buvo įdėta mažai pačių žmonių, kurie turi ten dirbti tai daryti, ar nepilnai padarytas darbas, ar tiesiog, žinai, bandė, ai, davai greičiau padarom, atiduodam, kad išleist. Nu, kaip dauguma rašo Reddit'e tame pačiame, kad Hebra norėjo padaryti tą patį, ką padarė Rockstar su GTA Vaisyčiu ir panašiai remasteriu. Okay. Tai, manau, daug ką pasako. Pavyzdžiui, irgi pats pirmas red flagas buvo tada, kai buvo paveiksliukai žaidimo, ne, ir buvo uždėta, kad paimta iš Game Engine on PS5. Po to tą patį paveiksliuką, nu, PS5 nutrinė ar tipo PC. Tai čia pats pirmasis red flagas. Ai, žmonės pastebėjo, kad tiesiog čia tas pats identiškas paveiksliukas taip, tiesiog taip, su kita kuris... etikete. Jo. Bet čia skemas gaunasi, taip, tiesioginis skemas. Ir viskas, nu, ir akivaizdu, gerai, aš kadangi nežinau detalių tokių, tai tu gal Romai pakomentuosi, bet tai čia tie patys Naughty Dog darė šitą portą? Aš nežinau dėl šito, nu, nesidomėjau taip giliai, bet akivaizdu, kad ne tie patys žmonės. Nes man atrodo, čia toksai būtų kirtis per jų reputaciją. Taip, akivaizdu, iš karto pradėčiau, nu, mano pasitikėjimas dingtų. Nes tada sakytum, kad viskas, nu, nebegalima nei vieno porto žaisti. Žiūrėk, dabar pirmą išleido. Gerai, jie gal sufiksins. Faktas, kad jie sufiksins kažkada ir padarys jį žaidžiamą. Bet tada ateis eilė The Last of Us antrai daliai, tam pačiam portui PC. Nu ir tada tikrai sakytum, kad aš nepirksiu. Bet ką reikia tokio daryti, vėlgi, dėl ko ir spekuliacijos eina, kad nu, kažkiek internai darė dar kažką. Nu ką galima tokio daryti, tu turi visą bazę, kad tavo atrodyti žaidimas, kuris ar kiek ten, tris kartus ir masterintas, ar kiek? Tris. Nuo PS3. Ką galima tokio padaryti, kad jis atrodytų dar blogiau negu buvo? Taip. Aš jaučiu Sony tokie, nežinau, vis tiek yra virš Naughty Dog Sony kažkokie atstovai, kurie ten duoda Vilniuje, jeigu jie sufeilina. Tai, jie jaučiu tokie pikti dabar yra, nes nu Last of Us, nu čia yra vienas didžiausių Sony. Ypatingai šiom dienom, tai ką tik serialas pasileido. You had one job, žinai, tipo, tiesiog nesufeiling. Yra tas atvejas, kai aš irgi galvau, kodėl, nu žinai, paimkit, padarykit pauzę, pasimkit daugiau laiko, toliau tęskit darbus, padarykit gerą tą portą. Bet tada aš pagalvojau, čia galbūt ir panašiai kaip su Cyberpunk atveju. Tai va, tą patį norėjau sakyti. Kai išleido žaidimas skubotai greičiausiai dėl to, kad gavo iš nugaros labai didelį alsavimą nuo akcininkų, kad sako, išleidžiat reikia, ir viskas, daro pinigus. Pasileido, taip, jis jau pamatė. Dabar yra banga, leidžiam. Taip. Bet ar turim, nebus toks likimas, neišliks kaip Cyberpunk'o, kaip buvo ten berods savaitę, po ar mėnesis, kai dėlistų, tai išėmė iš storo.
Ai, sakai, kai kitokio lygio blogai bus? Sveikai, kad išims? Jo, ar nebus? Nu, jeigu jis yra nežaidžiamas, jeigu kaip Roma sako, išmeta tiesiog iš žaidimo. Jeigu... Bet o nebus, kad čia nu, praeis savaitę ir apdeitins tiesiog su... O kur žaidimas dabar neišeina be patch? Ne, tai jo, bet žinai, priklauso, kiek tas patchas, nes Cyberpunk, kiek užtruko update'ų reikėjo. Metų update'ų. Vis dar ne, reikia. Nu, plus minus dabar jau normaliai. Plus minus, bet ir tai bet dar. Bet užtruko ilgai. Problemų. Tai vat įdomu, kiek šitam game'ui reikės tų... Nes jeigu iš tikrųjų iki tiek blogai... O gerai, optimizacija. Gera tu lastovas ar ne? Irgi liūdna optimizacija. Tiesiog, jeigu tu... Tapsame, nesiskiria, tu high žaidį, low žaidį, tau viskas taip pat yra nu, tiesiai šudinai. Tiesiog. Okay. Gerai, kiek FPS'ų? FPS'ų, nu, priklauso vėlgi, kokia geležis. Nori pasakyti, nu gerai, bet tarkim, su tavo geležim, nu... kuri, man atrodo, pakankamai solidi 3 MTI pas tave, ne? Ne, pas mane 3-7. Okay. Okay. Prašyčiau, 3-7. Bet vėlgi, nu, sakau, optimizacija gal ar galėtų būti nebloga gerai, ne? Bet vėlgi, tas tu skirtumą nematai FPS'uose, high, low, nu, ta prasme, nu, kas taip daro, tuose, ir net ir nėra to skirtumo vizualiai. Jeigu tu turi geležį gerą, tu nori matyti gerą vaizdą. Tu matai tą patį, kad tu matai su low. Jo. Tai jau čia, nu, paprasčiausiai. Ta prasme, net tavo grafiniai nustatymai nedaro įtakos tam vaizdui, kurį tu finale matai. Daro, nu, daro, bet ne tokia, kokia turėtų iš esmės. Nu, čia tas pats principas kaip ray tracingas, ne? Tu, tipo, kaip ir matai tą efektą, bet matai FPS'us labiausiai. Jo. Ypatingai, jeigu dar pasidarė, žinai, kampe, kad skaičiu karoje, tu tai matai, kaip jis krenta labai greit. Čia tas pats, va, irgi išleido, irgi tą pusę Elden Ringo, irgi kurie, na, nežinau, jie nemoka, turbūt ne pirmas kartas bando optimizuoti ray tracingą įkelti, išleido, ir vėlgi, ten ray tracingas net su 4-8, nu, nėra žaidžiamas normaliai. Elden Ringas. Taip, nu, pavyzdžiui, tengi, nežinau, ar žinai, tiksliau, žinot, spėjau, mūsų žiūrovai, kad yra 60 FPS sulokas. Taip. Tai įsivaizduok, tu turi, tarkim, 4-8, pas tavo 60, nu, pastoviai. Taip, daugiau nebekyla. Tai tu ant 104 Hz monitoriaus net nejauti to nu, efektą. Jo, maksimum šiam. Nu, aišku, galiu atsilokinti su modais, bet nesvarbu. Ir tau taip paėmė ir pradeda tą šiam sviruoti. Nu, kaip tu jautiesi tokie geležiai? Tai na, tikrai, kad sakytum, kam aš tiek pinigų investavau. Jo. Tai va, nu, tai čia ir panašiai ir gaunasi su Last of Us, nes, nu, tokio disasterio, tokios nelaimės, na, nežinau. Tas pats, kaip ir, vat, dauguma ir sako, yra, kaip Rockstaras padarė su GTA serija. Nu, kaip, nes... Nu, jo. Nu. Geriau šis būtų nedarė. Arba tiesiog reikėjo anksčiau, arba daugiau lėšų daugiau laiko, ir panašiai. Daugiau lėšų, jo. E3 renginį jau nedalyvaus dar daugiau šiaip bendrovių Microsoft'as, Sony, Sega, Nintendo, Tencent'as ir Ubisoft'as. Aš kaip pamačiau šitą naujieną, sakiau, kad viskas E3 is dead. Jo, dėja taip, dėja. Nu, nesu, kas lieka E3? Kokios dar įmonės didžiulės? Tai Indie studijos, ne? Nu jo, bet ne, kažkas dar lieka. Bet keista, kad jeigu E3 taptų grinai tokiu, kas būtų visai cool, gal, bet, nu, populiarumas labai mažėtų. Nu jo, indie toks... studijų renginys, bet kur indie toks studijos taptų, atvaro toks labai nišinis. Nišinis, taip. Toks net nelabai, gal sakyčiau, įdomus, nes tu ko gero tokiam, bet kada anksčiau būdavo E3, tai tu žinai, kad jau rodys tenai taip. Pačius geriausius metų gėjimus. Bet ten kiek keičiasi viskas laikai? Jo. Buvo karalius E3, būtent kaip ir Rokai, tu sakai, o dabar karalius mirė, tai buvo karalius, bet kitom pavidalė, bet tas pats. Į daug karalių dabar. Jo. Dabar kiekvienas pats savo karalius. Sony savo turės. Kas iš bendrovės pusės, ko gero, logiškiau, nes tu pats gali planuoti tada, kada tu paleisi savo, tau nereik, žinai, žiūrėti, kada E3, nes nu realiai, Sony paleis, tarkim, kažkada už mėnesio kokio nors savo video pristatymo game'u, Microsoft'as paglausė, okei, mes paleisim truputėlį vėliau, kol, žinai, tarkim, nu, nes per E3gi kai būdavo, taigi per realiai, kiek E3 trukdavo, 3-4 dienas? Iki savaitės, manau. Ar iki savaitės. Nu ir per tą savaitę, žinai, kad visi tikrai paleis savo visus geimus. Ir gal iš tos pačių akcijų pusės yra biškelį protingiau paleisti. Nu, kai matai, kad viena bendrojo paleido, pasakė, kad ei, mes išleisim to į Spider-Man'o ten naują dalį ir trailerius, tai tu biški palauksi. Taip. Palauksi, kol, žinai, visi nusiramins ir tu sakai, ba, mes išleidžiam naują Halo, nu, pavyzdžiui. Čia kaip tas pats lapkričio mėno su žaidimų išleidimais yra. Jo, visi, kur žinai... Visi kad... strateguoja, kaip čia dabar pasidalinti tą vietą. Geriau, kad... Bet tiesiog, nu, parodai, tarkim, jeigu neturi kažką, parodai, tai early footage alfa, ne dabar populiariu. Tiesiog kažką, bet, nu, vėlgi, iki to irgi žmonės kažkaip sugebėjo padaryti, bet E3 jau praranda esmę irgi. Jo. Nu, keičiasi laikai, iš tikrųjų, visas gamingas keičiasi. No. Apie CS'ą turim pašnekę. CS:GO žaidėjai labai nepatenkinti CS2 testavimo kvietimų dalinimo tvarka. Tai aš kaip suprantu, į tą... Žinot, kaip gauna? Aš žinau. Ne, kaip?
Reikalas labai paprastas. Ta prasme, tam CSO Source 2 tą raktą gauna tie žmonės, kurie paskutiniu metu daug laiko praleido oficialiam CSGO matchmaking'e. Kitaip tariant, tiesiog tu pastaruoju metu turėjai būti aktyvus žaidėjas CSGO matchmaking'e, tai žaisti ranked game'us, ne face'ite, bet būtent pas, nu, tiesiog oficialiuose serveriuose. Ir tada tau galbūt pasiūlo, galbūt nepasiūlo. Tai čia dėl ko dabar pastaruoju metu visi pradėjo žaisti matchmaking'e, nes visi nori tų raktų. O tai dėl ko jie nepatenkinti? Man tai atrodo, kad skamba kaip labai gera tvarka. Šiaip jo. Žmonės, kurie normaliai žaidžia, tvarkingai, jie ir gauna šansą. Bet tiesiog dėl to, kad random žmonės visiškai gauna. Nu, ta prasme, nėra jokio tokio, kad tu turi, pavyzdžiui, sužaisti 100 valandų per praėjusią savaitę. Nu, kaip pavyzdys. Nelogiška, bet nesmė. Ta prasme, kad per pastarąjį mėnesį, tarkim, sužaidi 100 valandų ir tada gauni tikrai 100% raktą. Tai aš spėju, kad dėl to jie yra nepatenkinti. Nu, bet čia yra kažkaip ir hypas, kad tipo, jeigu tu nežaidi, kokia žaidžia pastoji, kaip ir Edgaras minėjo, kad nu, turi būti apdovanojami kabutėse, kad jie žaidžia ir jie gauna. Taip, aktyviausi žaidėjai. Taip, aš ai, vėl varau ir darau ir viskas. Jo, vėl atsisiųsiu, žinai, tipo. Daug kas iš tikrųjų, netgi, nežinau, kiek tai susijęs su naujiena, bet daug kas ant skemo užsirovęs yra. Nebėjau, kad ir mūsų žiūrovų tarpe tikrai buvo tokių žmonių, kas nuėjo tiesiog CS2 key kažkas tokio, o ten tipo visas padarytas šitas frontendas kaip oficialus Steam'o, susivedi savo CS'o duomenį, Steam'o duomenis ir ten tarš. Tai damn. Mūsų Laurinas taip užbrido. A, nerimtai. O šiaip jau, kaip jūs manot, bus tas pats kaip legendinis Valve, jau kaip šioje kelias CS3? Ar prasme, kažkas CS'as... Jo kelias gal, bet kad realybė, tai abejoju. Ar kad, aš tai manau, kad išleis kad nors atyti. Ne, nes tas jokelis kodėl yra, nes Valve nemoka skaičiuoti iki 3. Taip. Aš manau, kad visai... Team Fortress. Aš manau, kad įvyks, bet klausimas, ar mes dar būsim gyvi. Nu čia, Žinai, nebent planuoji mirti per artimiausius 10 metų. Aš manau, kad jie laisvai dar CS2 milkins dabar ilgai. O jo. O šiaip kada oficialiai išeis vasarą? Turėtų vasarą išeiti. Okei, tai dar neaišku. Okay. Kūrimas vežliukų nindžių žaidimas, kuris primins God of War, bei bus gerokai tamsesnės tematikos, paremtas The Last Ronin komiksais. Labai gerai. Šitas irgi... Labai gera naujiena. Super. Šiaip keista būtų. Įsivaizduok pamatyti, žaist vežliukų nindžių žaidimą, kur tu gali realiai kažkam nupjaut galvą tiesiog, ir tu matai, kad nulikę su kraujais. Wow! Bet ten kiek, pala, nes čia jauna spoilas, gal nereik spoilinti. O kas vėlės, aš tai nežinau, kas yra vėlės Ronin komiksai. Kažkas žino apie jos? Ten yra vienas vežliukas, nesakysiu specialiai koks, bet realiai jis vienas išlikęs, gyvas. Va čia yra vėlės. O tai gal pasiemam jo aš ir pakalbam normaliai, ta prasme, apie šitą dalyką, nes aš tikrai manau, kad yra kam įdomu. Ne, tai ne, nu, tarkim, žiūrovai patys. Jie visi kiek ten, keturiesi yra, taip, ne? Taip, nu, tai koks skirtumas, kažkuris iš jų, vis tiek visi žali, visi taip, tiesiog miršta, vienas lieka, ne? Jo, tiesiog vienas naudoja jų ginklus ir panašiai, ir gali jų taktikas, mechanikas naudoti ir panašiai. Tai... That's so cool, kaip cool, labai cool. Bet jis bus tikrai tamsesnis žaidimas. Labai aš gerai. Aš sakyčiau, panašaus vaibų turėtų būti Ghost of Tsushima, o ne God of War. Mamai, turi tai, man pačiam įdomu. Nu, tai, o tu atsimeni bent jau kokie tie vežliukai, kokie yra visi? Kokie ten yra Jeroka, tas... Yra tas mėlynas, kuris... Kuris vadinasi Donatello. Donatello su mėlynu tuo, ne? Ne, mėlynas būdavo pagrindinis. Leonardo. Leonardo buvo Donatello, pagrindinis. Donatello, Michelangelas ir tada vienas yra tas, Rafaelis. Vienas tas yra toksai, kur kaip klaunas. Ir tai čia Michelangelas, taip. Geltonas, oranžinis. Jo, oranžinis. Tada yra tas Rafaelis, kuris piktas. Raudonas. Taip. Raudonas ir yra tas, kur protingas, violetinis. Jo, violetinis, nemėlinas. Tai gerai. Tai Donatelas, taip. Tai kuris išlieka gyvas. Kurie. O čia, vat, prasispoilinsit patys. Čia bus... Nu, gerai, paliekam. Žmonės norės pasidomės tų komiksų. Bet šiaip cool, aišku, jau čia dar ilgai laiko užtruks, kol tokį game'ą paleis, bet labai fainu. Mes manau, kad jau apie tai galvojama, jeigu tai iš tikrųjų įvyks kažkada. Buvęs GTA produceris pristatė naują savo žaidimą Mind's Eye, bei pažiūrė daugiau everywhere vaizdų ir detalių. Mind's Eye. Yes. Man skamba, kaip žinai, Mind's Eye. Man tai šiaip įdomu, žinai, dažnai būna naujienose, buvęs GTA produceris, buvęs Uncharted. Man tai nieko nereiškia, kiek tai nėra autoritetas, jo, kad tu esi buvęs toj studijoje. Man atrodo, čia kartais gali būti, ne visą laiką, kartais gali būti kaip clickbaitas, kur, žinai, tipo, buvęs tas ir tas sukūrė ta ir ta ir ta game'o. O prisidėjo iš tikro ten minimaliai. Jo, prisidėjo tiesiog, nu gerai, biškai pakeitė porą skriptų, žinai, tų vietų. Bet cool, kad žmonės po truputėlį įmasi ir kitų čia projektų tas pats, kaip žinai, tas pats Dr. Disrespect streameris irgi ten savo studiją likti atidarė ir savo game'ą pradėjo daryti ir visi čia, o, kaip fainai, žinai, bus geras game'as, o man atrodo, pirmi vaizdai išėjo ir ten sako, hebra, taip, pala, taigi išraudos irgi kažką daro ten kažkokį game'ą.
Tai irgi. Ajo, tiksliai. O ką jisai daro? Aš nežinau, ką jisai daro. Jis niekas irgi kol kas nežino, bet kažką pradėjo ten tokio kreiti. Nieko jie neparodė per tą trailerį. Aš tai nežinau. Nu, man, kai streameriai pradeda kažką konstruoti, jo, jau toks. Ta prasme, jeigu tu esi persona, tu esi aktorius. Taip. Aišku, aktoriai kartais gali nueiti į filmų kūrybą ir sukurti kažkokį filmą, bet lygiai taip, aš tiesiog manau, kad streameriai turėtų galbūt ir likti streameriais. Arba bent jau prisidėti minimaliai prie to, ne būti pagrindiniai, žinai, to taip, dalyko kūrėjai. Tu gal savo kažkokią viziją, visais atvejais tiesiog negali tas rezultatas būti. Arba inkorporuoti jos į tą, kaip buvo tas filmas, kur... La La Land? Ne, kur irgi streameriai buvo, ten apie visus geriausius žaidimus buvo parodyta. Kaip nežinau. Užkrito. Ne tas, kur su Ryan Reynolds'u gal? Player One. Jo, Player Ready One. Jo, Player One Ready. Taip, kažkoks ten taip, tas Player Ready One, man atrodo. Kur ten irgi, šiaip labai gerai. Filmas, kur kaip kompiuterinis žaidimas. Jo, tiesiog. Nu, jo. Labai tinka. Jo. Sony tapo geriausių 2022 metų žaidimų leidėjų. Fun factas, Microsoft'as net nepateko į top 10-uką. Bet čia nėra ko stebėtis. Nu, come on, kiek Sony išleido, nors ir nepasakyčiau, kad jie labai išleido, bet jo, kiek praeitais metais ką Sony tokio didžiulį išleido? Leidėjų. Horizon'as buvo, God of War'as buvo, tie didžiausi. Nu ir viskas. Kada Death Stranding'as buvo išleistas? Oi, nesinai. 18-19, ne? O ką, Microsoft'as mes jau nekartą čia žinikėjom, nu jie pastaruoju metu... Tai Halo tiesiog praeitis metas išleidė. Kas iš to Halo? Negali konkuruoti niekai. Jo, ir man tai įdomu bus, man žinok, aš pradžiau, kai dar sakydavo, aš čia su manim ginčydavosi, vis sakydavo, ne, Microsoft'as dabar prisipirko studijų, nu ir gal, iš tikrųjų, gal jie dabar tiesiog dar kūrė tuos, žinai, ekskluzyvus savo stipius. Bet pavėluotai partija. Jo, ir, bet žinok, aš tai tiesą pasakius, jau dabar nelabai tikiu, kad jie eis į tą pusę, kur mes irgi išleisim Sony kaip stiprių ekskluzyvų, man atrodo, kad jie bandys labiau eiti per tą prizmę, nežinau, nusipirks Activision Blizzard ir sakys, žiūrėkit, mes turim Call of Duty, mes turim tą Bethesda's žaidimus. Diablo turim. Nu ir per tą kiekį tiesiog. Jie, žinai, turės belenkokį kiekį ir paprastesnių geimų, ir stiprių, didelių geimų, populiarių geimų. Nu ir jie sakys, o ką mum ekskluzyvai, jeigu mes galim tiek daug pasiūlyti visko. Nežinau. Jie eis tiesiog trumpai, tai Sony kokybė, Microsoft kiekybė. Nu jo, bet... Nu, jau, bet negali sakyti, kad ir tos kokybės nebus pas Microsoft, jeigu mes kalbam apie tuos minėtų žaidimus, kaip Diablo, Starfieldas, Fallout'ai galbūt. Gal Starcraft'as kažkada. Bet nemanau, kad išleis ką nors. Aš irgi kažkaip dėl bet Starcraft'o. Bet aš net nežinau, koks buvo paskutinis Xbox'o ekskluzyvas, kuris būtų tikrai... Nu gerai, Forza, bet Forza yra lenktynių geimas, jis labai vis tiek yra, nepalygins. Jo labai niša. Jo. Nežinau, kas tokio buvo. Halo tikrai ne tas Infinite. Manau, ne tokio lygio jis buvo. Halo negali pasistumdyti su tiek žaidimų kiekiu. Taip. Microsoft'os taipogi stabdo $1 Xbox Game Pass pasibandymo akciją. Čia kur maždaug galėdavai nusipirkti, ten kur 3 mėnesius ir pusę metų išėlės už dolerį, ne? Pamatė Hebra. Galim eksploitinti. Taip, man atrodo, aš irgi pats buvau pasinaudojęs šito dalyko. Faktas. O ko ne? Ne, bet palauk. Jeigu duoda už euriuką, tai doleriuką. Bet reikėdavo ten pirkas mėnesį tada po tą eurą, ne? Tai tik tiek, kad tu jau kai vieną kartą panaudoji, man atrodo, antrą kartą nebegali, turi naują akauntą kurtis. Bet taip, aš tai pavyzdžiui... Kažką sunku. Ne, tai, bet aš pavyzdžiui, tai tas, kur noriu savo akauntą turėti ir viską, žinai. Bet žinok, aš atsimenu, kai aš buvau susikūręs tą Microsoft akauntą ir bandžiau Game Pass'ą pasiimti ant kompo, buvau pasiėmęs kurį laiką, tada nusipirkau Xbox'ą. Ir man Xbox'as leido pirmus 3 mėnesius mokėti po irgi ten dolerį ir po to reikėjo mokėti pilną kainą. Gal ten akcija ta buvo tiesiog, kuri kaip tik gal dabar ir baigėsi. O tai dabar kaip iš to vieno padarėjau, kad iš karto nuo basic plano ten... Jo, dabar aš ten moku po 13 ar 12 eurų mėnesį. Nu tai yra jau skirtumas. Man bet ten tas Ultimate, kur tu ten viską gali, man atrodo. Tada taip. Jo, tai PS Plus irgi panašiai iš tikrųjų, irgi 12 svarų. Bet kokiais laikais gyvenam, ne visi jau subscriptionus turi. Bet tai ateities idėja. Ja, prieisim prie klausimų, kur irgi apie tai bus. Steam'as pristatė GameCube ir Wii emulatorių Dolphin. Šiaip, Sigitas parašė skriptą, gal Romas čia žinos daugiau apie šitos dalykus. Nu, dėja, aš su emulatoriais ne. Man šiaip keista, kad tie emulatoriai yra vis dar einamas dalykas, kur aš pasimenu nuo seno, kad emulatoriai anksčiau būdavo tas dalykas, kad tau reikia arba labai galingo kompo, arba kažko tokio, kad išvežti tą visą emuliatorių. Ne visai, ne tai, kad galingo kompo, bet tiesiog norėjai pažaisti tos žaidimus, tiesiog ant, vėlgi kompo. Žinok, aš tikrai atsimenu, kad aš ant savo kompo, labai sunku metais, tarkim, 2010 buvo gal 2011, ir aš tuo metu galėdavau ant savo kompo, kuris, man atrodo, palyginus dar pusę velnio būdavo, galėdavau žaisti žaidimus, kurie išeidavo ant tų pačių Nintendo pirmųjų konsolių ir taip toliau, tų visų senesnių.
Lygiai tai, aš nežinau, dabar egzistuoja iš vis koks PlayStation 3 emuliatorius. Ar PlayStation? Turėtų tikrai egzistuoti. PlayStation 4 emuliatorius, pavyzdžiui. Aš šito negaliu sakyti. Nežinau. Tai sakau, man vis dar tas emuliatorių pasaulis atrodo labai keistas, kur atrodo ypatingai šiais laikais, vat kaip ir sakėm, kai jau tiek yra subscriptionų visokiausių servisų, kaip yra būdų. Nu net konsolė, nenori Xbox'o pirkti pilną kainą, nusipirk Series S, kuris yra per pus pigesnis. Taip. Žinai? Bet vėlgi, tie emuliatoriai yra naudingi vienu atveju, kai tu nori tikrai seną žaidimą pažaist, kur tik, nu, nemanai, kad jis bus remasterintas, pavyzdžiui. Tada, na, tikrai verta. Bet kitu atveju tai irgi jau toks mirštantis šiuo atveju dalykas. Tai nusipirk seną konsolę ir pažaisk. Taip, ir žaisk. Dabar sakome, o aš tai manau, kad čia, žinai, piratų dalykas. Užskėtėjęs senas piratų dalykas, kurie tik vis dar galvoja, jo, davai, emuliatorių nu, dar čia, kuriam. Nu, čia, žinai, iš tos serijos kaip su iPhone'ais, nu, tai kam tu imti kokį nors aštuntą, kai gali paskutinį pasiimti, nu, tai yra irgi. Nu jo, faktas jo, kiekvienam žmogui savaip. Australijoje pasirodė tinklapis apie PlayStation 5 Slim versiją, bet greitai buvo pašalintas. Ir va, tu supras dabar, čia gandai buvo. Jo, kiek tai autoritetinga informacija. Sigitas, man atrodo, praeitoje laidoje sakė, kad nebus PlayStation 5 Slimo. Mes kalbėjau apie Pro. Bet jis sakė, kad tiesiog neįtų dabartinio PlayStation 5 sukišti. Sumažinti. Nes nu ten... O šiaip pat jūs, vat, konsolininkai, iš esmės, reikalinga Pro versija ar ne? Mes kalbėjom apie tai, kad Pro versija reikalinga tik tuo atveju, jeigu... Ta, su ta Pro versija būtų galima žaisti 4K stabiliai šiam FPS'u ir su grafiniu režimu, o ne su performance režimu. Kodėl to paties negali dabar padaryti dabartinė konsolė? Tu man pasakyk, aš manau, kad esu... Aš tai manau, kad žaidimų kūrėjai, ta prasme, ne visi žaidimų kūrėjai sugeba išspausti. Tai aš manau, kad dabartinė konsolė gali, bet ko gero reikalauja daug daugiau laiko ir darbo, kad padaryti, kad tas game'as veiktų 4K. Optimizuoti kitaip? Jo. O gal su, tarkim, PlayStation 5 Pro, tai bus paprasčiau truputėlį žaidimų, kuriems padaryti. Ir tie patys, kurie dabar išleidžia, net šiais laikais net, kai kurie išleidžia, kai kurie drįsta išleisti gėjimus, kurie veikia 4K 30fps. Taip. Jie drįsta išleisti tokius gėjimus, kaip tas, aš atsiminu, paskutinį kartą buvau labai nustebęs dėl Guardians of the Galaxy, man atrodo. Kurie... Tas geras bent jau žaidimas. Bet jeigu tu nori žaisti 4K, tu turi žaisti 30fps. Jeigu nori žaisti šiam FPS'u, tau reikia žaisti ten ATP. Nu, come on, nu, mes tokiais laikais gyvenam, mes turim tikrai galingas konsolės. Ir konsolės, ir telikai mūsų. Taip, jo, ir dabar, what is this? Tai nebent dėl to, aš norėčiau, kad PlayStation'as išleistų tą Pro versiją, kad tiem patiem žaidimų, kuriems būtų paprasčiau, jau tą 4K, 60fps. Kad tai tiesiog taptų industrijos standartų, kad jau galima pasijungti ir be jokių problemų žaisti ant savo belę kaip gero OLED teliko, gražiai šiam FPS ir bet visas, tai nėra kažko tokio, kas pakeistų rinko, nu pavyzdžiui, vat, su žaidimų varikliukais, su Unreal Engine 5, ane, nu jau yra nu kolosalus skirtumas nuo ketvirto. Bet čia? Mes dar irgi kalbėjom lygtai apie tai, kad tai būtų 4K rezoliucija be tų Be DLSS, be DLSS su jo. Dar kažką. Ir jeigu tai būtų, tarkime, kad tu su tais, nu, su tais pačiais DLSS'ais, kad jeigu tu galėtumėjai, tarkim, 2K žaisti 120fps su Pro versija. Tai va čia galbūt būtų visai be variantas. Visų šitų, na, įsivaizduoja NPC, kiek kokios geležies reikėtų, kad 4K tu 60fps turėtų. Aš įsivaizduoju, kad šiaip su 3.8 daugiau mažiau tu jau galėtumėjai. Nu, vėl nuo žaidimo priklauso šiaip. Aš tai manau, dėl to ir neverta prie visi. Nu, nu, nes tu moki būtent brangiau ir tu vis tiek žaidimų, kurie neoptimizuos game ant neverta tavo kompo. Taip. Tai žinai. Tai va, dėl to ar teisingai saky, kad nu, norėtų optimizuoti, daugiau lėšų būtų. Tai ir tiek. Paskutinė mūsų naujiena pasirodė čia neperseniausiai. Šiaip aš dėl šito game'o buvau biškiu užsihypinęs Crime Boss Rocky City. Tai yra žaidimas, kur, nu, tipo GTA sumaišytas su peidėjom, kur tu vaikštai darai misijas, ten bandai vokti kažką ir taip toliau. Jo, ir čia buvo tas game'as, kuris čia neprasiniausiai buvo pasirodęs video ir jie pasikvietė daugybę visokiausių Hollywoodo žvaigždžių. Čia kas Norrisas ten yra, dar kiti garsus aktoriai. 50s. Ai, šitas gi, bičas, kuris sukūrė Ice Baby. Vanilla Ice. Man atrodo, jisai yra šitam game'e netgi. Nu, žodžiu, daug garsių žmonių. Ir gavosi nesąmonė. Balai yra kažkur tik apie 5 ir kiek man... Aš visai nenustebau, kad, žinai, jie bandė gal ant to reiti, kad va, čia pasikatėm žvaigždžių. Gal visas biudžetas išėjo ant žvaigždžių. Taip, ir pats game'as, kiek girdėjau, nu toks, kur wannabe gera šaudiklė, bet iš tikrųjų labai toli. Kas šiaip gaila? Aš jau seniai norėčiau, kad išleistų kažkokią tai studiją gerą šaudiklę, kuri būtų based kažkokiam tai mieste, kur tu šaudaisi, vaikštai, nežinau, bankus. Nu kažkoks toks, o nebūtinai visą laiką, kad nebūtų viduramžiai ten, žinai, ar ten piratų laikai. Ar ten iš vis kaimas kažkoks... O tai neturėtų peidėjai trečias? Va, norėjau kaip tik klausio. Ką toli dar reikėtų peidėjai trečias, žinoma, manai? Atrodo. Jo. O apie GTA 6 gandus girdėjot? Ką? Spoiling.
Ne, tai aš tiesiog mačiau, kad iš pasirodė daugiau lygų. Čia šiandien man iš tikrųjų vienas vat, žiūrovas Modestas parašė, sako, Rokai, tikriausiai jau šiandien podcast'e filmuostės, tikrai kalbėsite apie GTA 6 lygus, kuriais visiškai negaliu pasakyti, reikia tikėti ar ne, bet ne, va, tai tik tokie, jie pradėjo labai stipriai trendinti, kad pasirodė žemėlapių vaizdai. Negaliu daugiau pakomentuoti, tiesiog tik tokie yra Taip. Informacijos daugiau apie žemėlapius ir pasirodė keletas kadrų iš paties žaidimo, kur matosi... kaip gerai supratau, pagrindinė personažė ir grafikos, kaip atrodo žaidimas, bei epizodas iš, kaip atrodo mašinos važiuojančios gatve. Ta prasme, šiaip iš tikrųjų, nu net nežinau, jeigu turėtum laiko pasižiūrėtum, šiaip jeigu žaidimas atrodys taip, kaip tame lyke, nu lyke, nežinau, kiek jis gal realus, tai jisai atrodys aфиgenai. Okay. Ta prasme, šiaip reali... vaizdas atrodo toksai, kad tai būtų tikrų tikrovė. Ta prasme, tiesiog okay. tenai... O toks interpas mažytis. Prašau. O kodėl tu taip manai? Pagal sprendžiai pagal ką? Na, aišku, lyko pagrindu, bet iš savo pozicijos arba matai, kad kažkas ten tokio wow, nu, kom remintis, kad ten bus... Ne, ta prasme, pats tas paveiksliukas, kuris... Bet jis paveiksliukas. Jis nesuprato, ar ten žaidimas, ar ten realybė. Prendi, antie gerai. Tenai matosi, kad tai yra ta pagrindinė personažė. Taip, ta moteris, mergina, moteris. Nu tai tiesiog, ką aš žinau, kaip bendrai, ten yra kažkoks tai skersgatvis, kur yra naktis, kaip suprantu, lyja ar dulksna tiesiog ir pastatai apšviesti su tai stulpų šviesom. Nu ir tiesiog matosi visas tas, kaip pasakytas, bendras grafinis vaizdas. Nusijung, pasižiūrėjau. Aš man atrodo, mačiau, žinau, apie ką tu kalbė. Aš tik dar nespėjau pasižiūrėti, nežinau, vėlgi, ar ten legit tie žemėlapiai. Aš irgi nežinau, aš tik komentuoju tai, ką... Nes žemėlapiai būtų visai cool, nes aš kiek ten mačiau, ten visai yra ploto. Ploto turbūt daugiau negu kad GTA 5. Tai čia turėtų būti. Tai. Kur čia eiti? Šiaip tokio. Jūs įsivaizduojat, koks tai bus žaidimas, kai jis išėjęs? Geriausias. Bet. Aš manau, kad tikrai taip. Visą laiką geriausias žaidimas. Bet yra vis tiek bet. O kas bet? Nu, pavyzdžiui, vat, nu, yra toks minusas technologinio progreso. Kaip ir anksčiau, nu, GTA 3, GTA Vaisytis, San Andreas, GTA 4, GTA 5. An kiek, nu, tu matai, taip, grafiką tubulėja dar kažką. Taip. Nuo GTA 5 iki GTA 6, ar bus ant tiek didelis skirtumas? Aš manau, kad taip, nes praėjo 10 metų. Žinai, kur didžiausias... Aš vien tik tai, žinai, dėl to noriu tikėti. Žinai, kur didžiausias skirtumas, manau, pasijaustų, kur mes tada tikrai kaip gameriai pastebėtume, kad wow. Nes vizualiai estetika greičiausiai tiek nebepasikeis, nebus to tokio šuolio, kaip, mm-hmm. kaip kad tu paminėjai su ankstesniais. Kur manau, kad tikrai gali pasijausti, tai ne grafikoj, o mechanikose, kaip, pavyzdžiui, juda tavo personažai. Nes jeigu tu pažiūrėtum į GTA 5, tu vis tiek matytum tą, nu, tą nenatūralų, bėgimą, tą bėgimą jo, tokį, žinai. Ypatingai šiais laikais jau, kai tu pasižiūri tą, nu, tą mechaniką taip, seną atrodo, pasenusią. Jeigu tos mechanikos atrodytų arčiau to, kaip mes elgiamės realiam gyvenime, va tada mes galbūt ir galėtume pasakyti, kad oh shit, žinai, gal tikrai žinai, gal tai yra... Aš tai net atsiminu, kada Red Dead antras išėjo, 2018 metais, berods. Man jau tada, kai pamačiau, kaip Red Dead antras atrodo ir koks jo yra gameplayus ir kaip jie tą pasaulį sugebėjo prigrūsti gyvybės, aš jau tada sakiau, man nereikia geresnių grafikų, tiesiog paimkite Red Dead antrą ir visą tai, ką jisai davė, duokit GTA 6. Jo, ką jūs dar naujo pasiūlysit? Jo, nu, tai prasme, pasaulio, nu, aš negaliu patikėti, tu ten bėgi ir atrodo kiškučiai, kažkokios lapės vaikšto, kažkur tu eini, kažkas su tam, tu tą geimą gali žaist 100 valandų ir tu vis tiek rasi dar kažkokių NPC, kurie tave užkalbins, naujo, jo, kurie tave kažką tu, ar nušaut tave bandys, ar kažką tau duot bandys, nu, žodžiu, nu, tai yra neįtikėtina, ir jeigu jie su GTA 6 padarys kažką panašaus, visų laikų geriausias gėjimas. Visų laikų geriausias gėjimas. Šiaip manau, kad jeigu iš tikrųjų, dabar net bekalbant, atrodo, kyla tas hypas tuo žaidimu, kai jisai pasirodys, ten tikrai bus galima paskęsti tame žaidime. Aš imsiu atostogas. Aš imu atostogas iš karto ir viskas, manęs nebus darbe, manęs nebus šitam podcast'e. Aš iš karto. Kaip minimum savaitį tikrai, gal dviem, bet nežinau, dar reikės pasižiūrėti, kas ten bus. Truputį nepasimokot, kaip ir mūsų žiūrovai, kad overhypinti ir hypinti iš anksto ne visada. Bet va, čia tas geimas, kur galima. Aš jo, aš... Take my money.
Ta prasme, dabar išeitų priorderis, dabar sumokėčiau pinigų, žinau, iš karto momentaliai. Nu, bet čia vėl, mes šnekam apie tą žaidimą, kuris tiesiog vėlgi neturi tų pačių konkurentų, kaip va, ką tik ir ta naujiena buvo paskelbta. Yeah. Saints Row turbūt artimiausias, kas bandė turbūt į tą pusę. Ne, ankstesnis tai buvo, nu, bet yra klausimas, tai pakalbėsim. Ah, ok. Tai šiaip, va, dar prieš klausimus, apie Pringles gamingo dieną norėjom su jumis truputėlį pašnekėti, mes su Poweriu darom ir su Pringles tą gamingo dieną. Tai jeigu žaidžiat FIFA ar CSGO, labai kviečiam užsukti į mūsų puslapį powerhitradio.lt. Ten iš karto pamatysit, bus tokia nutraukytė Pringles gamingo diena. Paspauskit, užsiregistruokit, netgi jeigu minimaliai sugeba truputėlį pakrauti malkų savo draugams ar kažkam kitam per FIFA ar CSą, užsiregistruokit ir mes jau balandžio 30 dieną susitiksim Vilniui, GG Arenoj, būsiu ir aš, būsiu Rokas. Ir bus didžiulis turnyras, kurią bandysim išsiaiškinti, kurie mūsų klausytojai geriausiai sugeba žaisti. Pakrauti malko. Jo, jo, jo. Arba CS'ą geriausiai šaudo, arba FIFA. Nu ir Pringles, kaip ir matot čia pas mūsų studijų, kur yra visai nemažai, jie irgi sako, kad visą gamingą galima pakelti į dar aukštesnį levelį. Tai jeigu nusiperkat Pringles, šiaip gali paimti va vieną dėžutę, parodysi žmonėm. Parodysiu. Tenai viršuje yra toks QR kodas. Tada išsitraukia savo mobiliaką, skanuoja tą QR kodą. Ir registruojatės tiesiog. Vizualiai. Vaizdžiai. Žinok, šitą jau Sigis bandė, man atrodo, daryti praeitą laidą. Pamanyk, gal laimėsi jo tu. Tada registruojatės gaming.pringles.com ir aišku, registruokite partijos numerį esantį ant pakuotės dugno ir sužinosit, ar laimėjot. Nes laimėti irgi gali čia daug dalykų ir Logitecho belaidės ausinės. Man tai šiaip tas patiko, Logitecho žaidimo komplektas, kur... Ten, kur viskas. Kur ne tik pelė... žaidimo komplektas, kur, man atrodo, net streamerio komplektas. Ten streamingo yra, taip. Ten taip, nes yra pelė, kilimėlis, klaviatūra, webcamas, mikrofonas ir monitorius. Dar. 27 colių įstrižais. Samsungas. Nu, tai tikrai verta tada. Tai pačiakinkit... Paragaukit Pringles ir bandykit savo pasimti. Ir dabar sužinosim, ar Romas kažką laimėjo. Tai dar irgi pridėsiu, kad negalvokit, kad reikia būti profu. Nu, oi, prasme, ne. Čia, čia tiesiog yra for fun dalykas ir ten burtų kelių bus atrenkami žmonės. Turėtų va taip atrodyti, jūsų galimybę laimėti. Jo. Nekviesim, mes ten tikrai išraudo visokiausių Lietuvos, kur tarpsime... Nebent bus Lietuvos. Nebent jo, nebent atsiras jų, bet iš tikrųjų mėgėjiškas vis tiek turnyras bus. A. Tai va, norim pereiti ir truputėlį praklausimų jūsų. Jeigu kažkada turit kokių nors mums klausimų, drąsiai rašykit komentarus, viską bandysim atsakyti, kiek mūsų smegenys išneša. Hipotetinis pats pirmas pas mus. Dingsta Xbox'as, PlayStation'as ir PC. Lieka tik tai telefonai ir Switch'as. Turite pasirinkti vieną, ką renkatės ir kodėl. Switch'ą. Switch'o, nes man Switch'as yra tiesiog kur kas... Nu, man, aš negaliu žaisti ant mobiliako. Nu, yra tam tikri gėjimai ant mobiliako ir tai vienintelis jaučiu šachmatai. Kur dar. Bet visi kiti, nu ne, nu nepatogu. Ir nesakykit, dalykas, ir nesakykit kad ir galima nusipirkti ten tuos priedėlius, kur pasidaryti Switch'ą iš savo mobiliako. Ne! Ne. Pagrindinė argumentą dės, kaip patogumą valdant kontrolerių nebuvimas. Man Switch'as vis tiek, nu... Bet žaidimų šiaip yra ir ant telefono gerų. Bet tikrai ne tokių gerų kaip Nintendo aš, turi. Aš nesilyginu, nes nežaidė su Switch'u šiaip. Čia kažkada bandė viena labai žinoma kompanija su moduliu Engage'u, gal teko turėti. Tai nežaidė. Jo, tai taip, ir čia dar vaikystė. Jie, taip, ir bandė jie padaryti, kad ir argelės būtų ir skambinti, ir žaisti. Taip. O kodėl tiesiog, na, rinktis, kodėl, pavyzdžiui, reikia telefonas gerai gali, tai taip pat žaisti visą kitą, bet ką aš noriu pasakyti. O jeigu duotų pasirinkimo kokio nors ROG telefono Asus'o, ne? Taip. Ar jau pasikeistų nuomonę, ar vis tiek Switch'as? Switch'as. Vis tiek. Matai, tai ROG'asgi neturi tų pačių analogų, kaip mes ir kalbėjom, kad nebūtų patogu žaisti, nėra patogu žaisti ant telefono. Ta pati Call of Duty, kuris šiaip gal ir okei, nu toks žaidimas, bet jo nepatogu valdyti. Mane su tais pirštais erzina braukyti per tą ekraną, kur tu tiesiog nori su analogais kaip joystick'ą valdyti. Ir dar vienas, netgi jeigu nekalbėtume visiškai apie patogumą, Nintendo turi savo studijas žmonės, kurie kuria žaidimus Switch'ui. Taip. Mobiliai telefonai neturi čia to. Mobiliai telefonai turi tiesiog daug mažų, nežinau, mažų, didelių, nu ir ko gero didelių studijų, kurios kuria... Kurios gyvena iš prenumeratų. Jo, kurios gyvena iš tų visų, žinai, tipo prenumeratos, ten nusipirkti kažkokį daiktą ir taip toliau. Dėl to, manau, mano atveju Switch'as, Romai. Gerai, kalbėjai Switch'as. Sakyk aš Switch'as. Aš dar noriu rasti, aš nežaidęs su Switch'u šiaip dėl to, matai, bet aš noriu dar rasti argumentų, dėl ko telefonai galbūt yra irgi pliusas, dėl to, kad ten yra tiesiog įvairovės daugiau. Nu, taip, nes jau, Nintendo šiaip pripažinkim, bet tikrai neturi tiek daug tų žaidimų skirtingų. O kas ten telefoną dažniausiai, kokie nors klikeriai arba kokie nors irgi ten League of Legends? Arkados galbūt kažkokios irgi, kaip nu, tas pats Candy Crush'as, pažiūrėk, kiek žmonių iš tikrųjų žaidžia. Nu, bet populiaru, aš nesakau, kad ant Switch'o jo negalėtų būti, bet tai faktas tas, kad ant Switch'o šiaip nėra, o jis ant telefono.
telefonų. Bet yra. Labai nesunku būtų padaryti. Aš tiesiog vėl manau, Romai, viskas remiasi į tai, koks tu esi gameris, kokie tau žaidimai patinka. Ar tu nori, žinai, kažko hack and slash pasidaužyti, žinai, ar tu nori galbūt loginių žaidimų, kaip ar tuo pačiu arkados, kaip ten Candy Crush ar panašiai. Na, matai, jeigu mes... Hearthstone'as tas pats, pavyzdžiui, telefono, kurio nėra ant Switch'o. Tai, pavyzdžiui, aš būčiau labiau telefonų pusėje, nes man yra, pavyzdžiui, Hearthstone'as. Bet tu, žinai, su ko lygin, turi su ko palygin. Bet jeigu iš vis neegzistuotų, telefonas ar Switch'as? Iš vis. Nu, Xbox'as, PC... Tai, nu, neegzistuoja. Taip, tiesiog neegzistuoja. Tai čia toks klausimas ir buvo, Switch'as? Ne, nes tiesiog dingsta, vis tiek Switch'as. Ai, nu, jeigu iš vis absoliučiai niekada neegzistavo, taip. Switch'as. Vis tiek. Parduota. Žinai, ką aš supratau, kad čia net neklausytojų ar žiūrovų mūsų klausimai, čia yra... Sigučio klausimai. Čia, man atrodo, Sigitas uždavė mums klausimus, nebūdama šinais. Sigito dvasia čia su mumis. Atsakinėjom realiai Sigitai viską. Bet šiaip geri klausimai. Va, dar vienas. Sigis nebegali dalyvauti podcastuose. Ir mes turim pasirinkti vieną iš žymų žmogų į mūsų vedėjų trijo. Ką renkamės ir kodėl Romo negalim rinktis, nes taip pasakė. Aš tai manau, iš karto, aišku. Šiaip. Katleris? Aha. Nu jo, nesu ką daugiau. Nes aš vat ir kiek hebrai savo pasakau, sakau, sudėk tave, mane ir dar Sigitą ir vis tiek nesigaus kaip Mantas, nes jisai blema vaikštant enciklopediją. Jo. Eiktų savo. Iš tikrųjų, aš labai likau nustebęs. Jo. Aš žinau, kad Mantas, nu, jis daug geimina, daug... Bet kad ant tiek... Jo, bet jis tikrai ką... daug dalykų. Jisai jau sakė, Hogwarts'e platiną turi. Na, bet Hogwarts'as ten nėra bet kažkas šiaip, aš manau, kad jis dar daugiau mums papasakos per podcastą, kuris bus šiaip tikimas kitą mėnesį. Jo, balandžio mėnesį turėtų pas mus atsidauti. Jeigu viskas pagal planą. Svečių turėtų būti pagal planą ir Mantas Katleris atvarys, Jonas Nainys bus, tai biškai pasikalbėsim ir su tai žmonėm. Šiaip įdomu, ar sužinot, ką Giovanni'as geimina. Žiauriai. Kaip jo tas gamingo pasaulis iš vis žinai veikia. Nuo ko jis pradėjo man ypatingai įdomu. A, ką renkatės? Stovi tik tai... Yeah. Hold up. Aš skaitysiu pradžio klausimą, pada suprasiu, ar tikrai galima. Tylos minutė. Nu jau čia su... Gerai, ne, nu, tipo, ne, važiuojam. N18, jeigu ką. Ką renkatės? Stovi tik tai savaitgaliais, gaminti galite tik tai nuo vidurnakčio iki 4 ryto, arba pusę algos visada pasiema antstoliai. Bet čia kokie kraštutinumai. O taip pat, tai vieną iš tų trijų tik tai pasirinkti? Tai ką, čia tai, seniai, tipo, čia Sigučio klausimai. Tai, čia tipo, visi pagal... Tie, čia Sigio alter reikia, ego uždavinėja šitas klausimas. Pasirinkit blogiausią iš blogiausių. Jo, tai arba tau stovės tik tai savaitgalis, arba gaminti tu gali tik tai nuo vidurnakčio iki 4 ryto, arba pusę algos visada pasiema antstoliai. Tai basically, tu iš esmės aukoji savo seksualinį gyvenimą, pinigus. Arba gaminį ir pinigus. Tik. Ką aukoju iš tų trijų, kitaip tariant, kas mažiausiai svarbu tau? Nu ką, žinau, aš tikrai, aš... Žiūrėk. Aš tikrai, aš nenoriu, kad mano pusę algos atimtų. Aš tikrai nesirinkčiau, kad pusę algos atima. Tada lieka, arba aš gaimint galiu tik tai nuo vidurnakčio iki 4 ryto. Kas irgi nesąmonė, nu man kitą dieną į darbus gal ryte anksti keltis. Aš tai rinkčiausi, kad stovė tik tai savaitgalis. Nu jau pakentėsi tas 5 dienas, tipo, žinai, nu jau kažkaip. Jau... O savaitgalis ateis, galėsi jau ten išsitaškyti, kiek nori, žinai. Bet tada atlyginimą turi, gaming gali visą laiką, aš rinkuosi pirmą. Bet kad čia visi argumentai susakyti, nu... Tiesiog. Tai judam prie kito klausimo. Ko gero. Edgaras kaip sąžinės balsas, išdėstė viską taip kaip... Kaip manote, kas labiau tikėtina ir kodėl? Ir irgi turim tris variantus. Variantas A. Sony nusiperka GTA leidėjų steikčių. Kas šiaip apie tai nesinėkalbėjo? Kas nekalbėjo. Labiausiai tikėtina? Tai čia tris variantai bus. Kad Sony nusiperka GTA leidėjų steikčių. Microsoftas išleidžia ekskluzyvą, kuris tampa metų žaidimu. Žaidimų streamingas taps rimtų konkurentų konsoliam. Lema, šiaip dėl trečio visai gal sakyčiau, tai kažkada gil... įmanoma. Jo, tai aš gal pasisakysiu pirmas. No. Galiu. Šiaip yra GeForce Now toks streamingo servisas, kuris yra ganėtinai, na, nėra brangus, bet ir tu tiesiog susimokė tam tikrą pinigų sumą ir tu žaidė už su 30-80 geležim. Ir jeigu nebūtų tas latency, tai yra lagas, nu, input lagas, tai sakyčiau, jis būtų labai populiarus. Ir tai, manau, bus ateitis, kuri labai nesunkina yra... Nu, vos ne už kalnų. Interneto tiesiog reikia, tinklo... Bet aš nežinau, va tu man paaiškink, aš netikiu, kad reikia interneto. Nu, mes tikrai, nu, daug kas turi ir tuos gigabitinius internetus, ir pats netgi bandžiau ant gigabitinio. Nu, vis tiek yra tas input lagas. Bet vis tiek, gal... Tai vis tiek serveris su vaikščiojimai, visa kita, tai turėtų vis tiek būti apdorojama. Jeigu tai pasieks, tai visų vėlgi su tais pačiais AI dabar tulsais, kas yra ant bangos, tai aš manau, tai neužilgo irgi atsiras. Kiek metų? Nu, aš tai sakyčiau 10, tad Rokas 3 rodo. Tikrai. Mažiau? Mažiau ne 10 metų. Iki 5 metų tikrai. Taip 3 mečiau, kad
potencialiai turėtume pamatyti progresą. Tai 2028 norit pasakyti, streamingas bus lygus su tiesiog atgame, tu nusipirki ir konsolį įmeti ten, nežinau, diską. Nu, pavyzdžiui, jeigu paimkim irgi geležį techniką, nenau, irgi kas domėsi, matė, kokios dabar yra kortos, kokio didumo. Jiems arba reikia keisti kažkaip procesą visą tą gaminimą, arba jo. Mūsų kortos bus, nu, tai kos ne kaip stalas. Šiaip jau, šiaip prie tų, žinai, per visą kalbą. Kondicionieras dar kažką, va, turiu ten 70-80 kondicionierių. Bet gerai, o tai tas streamingas, tai ką jie turi, serveriai turi greitesnį būt, ar pats ryšio perdavimas? Pats apdorojamas sąveikas su vartotojus, su galutiniu. Tai tas ryšys turi, žodžiu, nuo vieno taško A į tašką B greičiau vaikščiot. Taip, kad pingas būtų, nu, tarkim, nu vienas, nerealu, nu tarkim, iki 40. Tiesiog šviesolidį turi pravesti. Jo. Iš paprasto o kaip tai padaryti? Nu, manau, tokios kompanijos kaip Nvidia, manau, tikrai gali suleisti ir savo jai tulsais irgi. Kaip ir minėjau, iki 5 metų tikrai pasieks. Vėlgi, jie į tą fokusuojasi, į serverių rinką, o kažkaip žaidėjus apleidžia, kuo toliau, tuo labiau. Tai žiūrėk atskira. Ironiška. Bet jo, turbūt iš tų trijų, tai kas? Arba Sony, kad teikti jų nusipirktų, tikrai ne Microsoft'as, kad Exclusive išleisti, kuris taptų metų žaidimų. Aš tai manau, kad Roma teisingai, kad C variantas. Tai gerai, galim susidėkti. Tada C pirmas, koks antras? Sony. Nu, Sony nusipirka kitą, jo, Microsoft'as trečioje vietoje. Nu, sorry, Microsoft'ai, bet kažkaip sunkiai. Kaip manote, kurie žaidimų kuriejai pagaliau duos rimtą konkurentą GTA serijai? Mes ką tik apkalbėjom, iš tikrųjų, kad nelabai yra. Nelabai buvo arčiausiai. Bet buvo arčiausiai, dar iki Saints Row buvo toksai True Crime. A, jo. Labai gera serija. Labai gera serija šiai buvo, labai gera prasiminiai. Ir jos kelios ir dalis, ar dvi? Man atrodo, dvi dalis yra. Jo. Pirmą žaidžiau, antrą. Jos geros buvo, aš irgi atsimenu. Ir ten būna labai faina, nes tu bent jau toj dalykų žaidžiau, tu valdai policininką, kuris taip. Kartais būna blogėtis, kartais biški gerėtis ir tu per dvi pusės. Ir tai labai fainas toks dinamika gaunasi. Fable vibe'ai. Tu žinai, taip pabūni policininkų geru, ten kažką darai, po to biškelį kažkur kažką, ten pasiėmė kokį kyšį, žinai, taip, ten žiūrėk, gengai su gengai šaudaisi jau, tipo. Ir aš jau dar buvau, nu, vienas vis dar egzistuoja konkurentas šiuo atveju mafija, bet mafija kitaip orientuojasi, ten labiau į sužetinę liniją. Jo. Ir dar buvo toksai, berods driveris vadinasi. Jo, kuris, bet driveris jau labai senas. Bet dėja, bet buvo, tuo metu jo. Buvo konkurentas GTA. Jo. Bet iš tokių tai irgi, Saints Row belieka. Bet Saints Row man tai toks ten, nu, ten bardakas, ten, tokia ten nesąmonė. Nu, bet vėl, gal kiekvienas žaidėjas, žinai, turi, kiekvienam savo, bet... Aš jam paskutinio Saints Row, tarp kitko, tikėjausi, kad jie biškelį sugrįš į tą geresnę formą, bet buvo košmaras paskutinis. Jo. Kaip tik nuėjo blogėjau. Ir kažkaip nežinau. Randat lempą? Žino? Taip. Atspėjai, žinok, kaip tu toks pratingas. Patrinat lempą. Iššoka džinas. Ir kokius tris norus jam duotumėt? Negalima prašyti daugiau norų. Ai, taip, čia toks visiškai išgyvenimas. Nes įgūčio klausimai, seniai. Ir tu nieko jam negali atsakyti, nes čia nėra. Nu gerai, trys norai. Na, aš iš karto prašyčiau šaibų belinkiek. Kas būtų? Emuliacija būtų didelė. Tai koks man skirtumas, man pinigai. Aukso luitų prašyk. Jo. Nu gerai, aš, nu, o auksas visą laiką palaiko savo vertę. Taip, platina auksas, dabras, nu gerai, auksas geriau. Nu gerai, prašyčiau, bet va, kur tą auksą dėt? A, va čia, tai va, antro noro prašy, kad saugykla būtų. Sandėliuką kokį gerą, bet netoli Vilniaus, kad būtų, bet kad būtų saugomas. Pas Antaną garažį galėsiu būtų, arba jo garažiuką, tiesiog kad ir kokį garažiuką. Duobę sudėsi. Nu. Į mes, žinai, kur tipo būna tie seni tokie garažai, tokie surūdyje. Kur tepalai jau ten smirda. Ir ten būna ta dubė tokia viduje, kur paisi, va ten sumesi visus tos luitus. Nu, tai du norai. Aš tai gal vieną tik sugalvoju, bet čia jau toks įdomesnis. No. Nes vis tiek mes dabar gyvenam tokiam laikotarpį, kai kaip ir prasidėjo visa ta epopėja 60-aisiais kelionės ir pažinti su visata, su ten žvaigždėm ir panašiai, bet mes vis iki dabar, aš nemanau, kad iki 2050 metų žmonės kolonizuos Marsą, kaip čia Maskas vaičia. Ne, aš nemanau, biškai per greitai. Bet tiesiog pamatyti, kaip tai atrodytų netolimoje ateityje. O čia, jo, čia labai cool šiaip idėja. O jeigu, pavyzdžiui, iš tikrųjų mes dar nesuokėm, kiek AI'us iš tikrųjų gali padėti technologijom, jei jūs gali iš karto sukurti, na, vėlgi, kažką greitesnį negu šviesos greitis, nes kosminiam materijom šviesos greitis yra, nu, nesveikai lietai. Ja. Žiauriai lietai. Jeigu palyginimai ten galit pataisyti nuo Saulės iki Žemės, 8 minutės keliauja tas Saulės spindulys, tai čia... Nu, žiauriai lietai. Tiesiog mes negalim pasiekti dar tų visų greičių. Ir čia šiaip labai gerą vietą palėtėjai. Šiaip kažkada, čia gal irgi bus žinomas faktas,
jeigu pasimtume visą, kas yra mūsų planetoje Žemėje, visas smėlis ir smėlio granuliai, įsivaizduok vieną, na kiek smulki, tu pasimk visos tuos paplūdimius, kur yra mūsų pasaulį, tų visų granulių to smėlio, jų bus vis tiek dar mažiau, negu yra visų taip. Žvaigždžių mūsų visoj visatoje. Mes kalbame apie visą smėlį visame. Kuri yra matoma. Taip. Kuri yra matoma. Kuri yra atradoma. Labai protų yra sunku suvokti, ant kiek mes esam maži ir kiek yra dar daug. Aš vat, šiaip to džino, žinai, dar ko paprašyčiau, kad man vienam pasakytų, kas toliau yra. Kas yra už mūsų, kas yra... Nu, aš nebūtinai apie ateivius kalbu, bet šiaip, nu, kur yra viskas, žinai, nes yra čia... mūsų galaktika. 42 yra... atsakymas. Ką? 42 atsakymas. O kas yra 42? Nu, čia tas atsakymas į prasmę, egzistencializmą. Gyvenimo prasmė, 42. Tai papasakok, kas čia. Nu, čia yra toks jau kelias mėmas. Ai, okay. Neturėtum bus nulis dar galia, kad 4-2-0. Aš tai labiau, o man įdomu, žinai, kas taip, jeigu dabar jau visiškai filosofiškai. No. Kas buvo iki Big Bang'o? Va, jo, arba tas pats irgi klausimas. Kodėl atsirado tas Big Bang'as? Jo, kas tai sukėlė? Čia yra jau teorija, kad tai kartojasi infinity, pastoviai kartojasi. Visa tai išsiplečia, jo, jinai turi tam tikrą vis tiek ribą, jinai išsiplečia, jinai vėl... implode, kaip lietuviškai, žodžiu, sproksta. Taip. Ir vėl kartojasi procesas. Tai ta prasme, jinai išsiplečia, paskui vūt vėl į vidų. Nes tas ir pats vėl... irgi religijos ir budizmo berods, kad ten yra tas reincarnation. Jo. Ir gamta, ir viskas, jinai kartoja ciklą. Nu taip, bet tai, ir, ta prasme, ir kad gamta kartoja ciklą, kaip ir galima sakyti, nu, nes akivaizdu viskas sukasi tarsi apie tokiu ratu, bet ar nu, visatui tas pats irgi yra, tai čia taip jau giliai. Nu bet... Nu bet va, tas ir yra, kad geriau, nieks tavo nežino. Koks variantas? Tai aš ir nu, turiu pasakiau, kad norėčiau... Bet čia jau nuo mūsų, nu ką? Nu jo, bet tai jūs jau čia taip labai užviniojot į tą pusę. Šiaip, nes, šiaip kosmos, nu, nes man šiaip tikrai labai, labai įdomi ta tema, žinai, kada... Kada va, pagalvoju, kad kas žinai, kas toj pačioj visatoj vyksta. Žinai, kad yra ateiviai, kad žinai, kas yra liniausia, kad mes taip ir nesužinosim. Aš, nu, deja taip. Kad mes neišgyvensim iki to momento, kai bus atsakymai, kas yra bet, virš, už mūsų neplauk. O klausimas, ar mes norim jis sužinoti? Aš noriu. Man labai įdomu. Taip. Aš labai norėčiau sužinoti. Aš galvoju, kad mes dabar taip ramiai gerai gyvenam, kad gal ir geriau nereikia žinoti. Kodėl? Tu nenorėtum žinoti, kas, kas yra. Bet, nu, žiūrėk, palauk, mes esame vienoje galaktikoje ir mūsų visatoje yra daug galaktikų, teisingai. Nesuskaičiuojame. Taip, jo, taip, bet taip, taip. Ta visata yra viena, nu, tipo, pas mus visata. Taip. Tai va, aš noriu sužinoti, o tai visata yra čia didžiausia ta materija, ar yra daugiau visatų? Taip va. O jeigu yra daugiau visatų, tai kur tos visatos yra? O jeigu mes yra? Esam tik tai mūsų, va, tos galaktikos yra tik elektronai kažkokiam tai organizme. Simuliacija. Pradėjo dar vieną teoriją. Sigitas norėjo atsakymų į klausimus štai. Mes užduom dar daugiau klausimų jam. Turėkis, Sigitai. Bet dėja, neišeitų žmogus protas nesuvoktų dėja. Va čia jau būtų antras noras. Jo. Į tą pusę, jeigu tu, vėlgi, nežinia, nes kaip ten kas atrodo, kad tu suvoktum, spėtum suprasti informaciją, kiek į greitį, tvarsme. Į tavo nereikėtų tau keisti kaip savo homo sapiens, na, įsybės, savybės, kad tu suvoktum kalbą, kultūrą, dar kažką. Jo. Na, čia būtų pritempimas prie antro. Jūs antrą turit? Ne, man atrodo, žinok, man atrodo, gal mes jau perėjome prie to klausimą, jo, nes... Filosofija. Tikiuosi, kad uždėsim montavimu kokį kosminį garselį, čia, žinai, kur išskridom. Kad jau planeta šioje vaikšto. Va, šiai planeta Žemė, ten mūsų yra, kas matot per kamerą. Taip, taip. Koks būtų jūsų dažniausiai lankomas interneto puslapių top 3? Paprastesnis klausimas. Dabar easy. Visi iškart pagalvojame apie tą patį. Google.com. Jo, taip. Tu Google lankaisi, nu eini, Google.com. Taip, ne, seni, Chrome tiesiog. Nes čia paieškos variklis. Facebook'as number one, tai 100%. Na, Facebook'as, jo. YouTube'as antroje vietoj. YouTube'as, Facebook'as. Be standartinių. O, be standartinių. Tokiai be standartinių. Pavyzdžiui, man iškart, kompą įsijungiu iškart Chrome, Facebook, YouTube'o. Na gerai, bet be standartinių. ChatGPT. Ne. Oi, ne, tikrai ne. Twitch'as, bet Twitch'as irgi ne, Twitch'as man jau anksčiau buvo. A, Twitch'o aš užeinu, žinok. Ne, Twitch'as nėra standartas kaip YouTube'as, Facebook'as. Nu gerai, tai aš Twitch'o imčiausi visai, man mėgstu užtentų streamus pažiūrėt. Aš jau nebemėgstu streamų pažiūrėt. Nebeįdomu, ne? O tu tavo? Nebe turnyrus, jeigu tai e-sportas. Netflix'as irgi tikrai negali skaitytis. Nu vis tiek kaip ir YouTube'as panašiai. Nu tai gerai, Netflix'as negali skaityti. Ir va, tai gerai, duokit pavyzdžius tada kažkokius tai. Nu pavyzdžiui, technologijos. TV3 LT. TV3 LT.
Šiaip jokas jokais, bet tikrai kiekvieną rytą įsijungi pasiskaityti, no. kas įvyko. Powerhitradio.lt. Buvom. Paprastesnis irgi koks nors Delfis. Dienraštis. Ne. Tas pats. Ne, niekada. Ne, tikrai niekada gyvenime. Ne. Ne, niekada. Iš dienraščių. Žaidimų balsas.lt. Ir žaidimų balsas. Nu, dar gaming.springles.com. Jo, jo. Tai gerai, pareklamavom. Pasakėm visus. Paslapis. Paskutinis klausimas, viskas, jau matau, kad pavargom. Sigis turi du vaikus. Čia bus Faktas. Matematinė lygtis dabar. Sigis turi du vaikus. Žaidimų balso teksto autorius Nikita turi karate juodą diržą. Kuo jūs labiausiai galite pasidžiaugti, atsiprašau, pasididžiuoti šiame gyvenime? Hipotetinis klausimas. Čia... Vat ko, ko jūs galite pasididžiuoti? Aš galiu pasididžiuoti, kad aš turiu laikrodį, kuris gali vienu mygtuko paspaudimu pasakyti, kiek yra New York'e laiko. Dabar yra pirma valanda po pirmos 13. Los Andželo 10 ryto. Aš negaliu patikėti, kad Los Andželo žmonės tik dabar keliasi. Londone yra 6 valandos po 6.30. Jie baigia darbus dabar. Jo, jo, jo. Pas mus 8.30. Ko mes galim didžiuotis? Tai irgi filosofinis toksai. Nes tas juodas diržas yra siekimybė, na, eventualiu tu tai pasieksi. Yeah. Sportuojant. Ne, būtinai. Du vaikai. Tu gali pasiekti, tu gali nepasiekti. Kaip ir vaikų, tu gali susilaukti, gali nesusilaukti. Nu, gali bandyti daug kartų, ir būdamas vyras ypač. No. Aš ką endai biškai didžiojas, kad aš jau beveik 2 metus su drauge auginam šunį. Man visą laiką... Fainas tavo šunį. Man, ne, iš tikrųjų, man šuns auginimas, čia daug kas sakys, kad čia ir kas. Man tai, ta prasme, buvo labai atrodė didžiulė atsakomybė ir man atrodė, kad kažkurio momentu gali kažkas labai nepait. Nu, kad ar nesugebėsiu, ar kažkurioje vietoje, nu, žinai, labai didžiulis gyvenime pasikeitimas. Bet kol kas sekasi visai neblogai. Kiek tu turi kaką laiko? Čia kakas tai Edgaro šuns vardas. Nu, jam gegužė bus 2 metai ir mes jį turim nuo, kai jam buvo 4 mėnesiai. Ar 3 net mėnesiai, ne, 4 man atrodo. Tai nu daug, nu nežinau, pusantrų metų kažkas. Čia kaip vaikas, nu, taigi, metų kai turbūt, kai, nu, aišku, lengva kalbėti, kai nei vienas neturim vaikų, bet jo, kai vaiko irgi laukės turbūt, tai irgi galvoja apie tai, kad, au, oh, žinai, gal man nepaeis, nepavyks. Mąstymas. Jo, jo, jo. Yeah, yeah. Tai gerai, bet grįžtam prie to, kuom didžiuojas. Nu, bet... Aš didžiuojas, kad aš dirbu, vat, Power Hit Radio. Va, prašau. O. Tikrai, nuoširdžiai. Jo, šitą reikėjo irgi man sakyti. Prašau, ko Romas didžiuojasi? Aš irgi gal prisidėsiu prie to, aš didžiuojasi, kad galiu savo techninės žinias panaudoti žaidimo balsų žiūrovams, kurie gali tiesiog pasisemti tam tikros patirties, tikiuosi naudingos. O čia irgi toks didžiavimasis yra, kuris vėlgi ne tik at savo, bet ir kitiems. Tai mes duodam savo energiją, savo laiką ir savo skiriam, ir mūsų žiūrovai už tai myli, mėgsta jūsų trijulį, aš norėjau pasakyti, jūsų šventai. Ne, ne, tai jau tu irgi kaip... Aš esu pavaduojantis Sigutį. Tai ačiū už Sigučio klausimus, Sigučiui. Bet pala, aš pabūsiu tas žmogus, kuris aš matau 10 klausimą ir manau daug kas norėtų sužinoti 10 klausimą. Aš nenoriu 10 klausimą atsakinėti. Aš nenoriu 10. Nu gerai. 10 klausimas yra, kada Edgaras pagaliau Sigitui atneš silkės pataluose ir ateis į laidą po 4 alaus. Taip, Edgaras turi ateit po 4 alaus ar Sigitas? Nu, nes jis kažkada buvo sugalvojęs kažkokias lažybas, kur tipo aš pralaimėjau. Nu, aš tikrųjų pralaimėjau, man atrodo. Ir aš turėčiau, tipo, bet aš net nekirtau rankomis ir aš tikrai, dursi... Taip, pala, kas turi solų matyti? Jo, ir kas silkė? Tai silkė Edgaras Sigitui. Po 4 alaus. Tai tu turi išgerti 4 alaus ir atnešti Sigitui silkės. Ne, aš tu, čia du atskiri dalykai yra. Aš tipo turėčiau po 4 alaus ateiti, bet aš tikrai to nebus. Tai negali to tai būti. Tai faktas. Tai kokio to lažybų esmė. Bet ne, silkė. Čia Sigitas senas pirdalas, jisai sudalvoja nesąmonių. Pirdalas. Okay. Bet dėl silkės pataluose aš tikrai pažadu. Aš jau žadu 3 metus, aišku. Ar ketvirtus jau. Aš tikrai atnešiu, nes dėl ko... Bet padarom taip, kad jam įdomiau būtų. Jis tada tą silkę turi suvalgyti. Tai jis faktas, kad jie valgytų. Valgis. Ne, kai buvo susilkę pataluose, kažkada labai seniai prieš, nu irgi, nesimenu, 3 ar 4 metus dar buvo tik tai radio laida pas mus. Ir Sigitas dar aš net neįdavau. Jo, jo, jo. Dar tik prasidėjo žadimų balsų ir power laidos radio eterį. Nu ir mes šnekėjom ir man Sigitas pasakė, kad jis gyvenime nevalgė silkės pataluose. Ir aš jam sakau, aš tu tikrai būtinai kitą dieną atnešiu. Ir pala, taip... čia rimtai. Jo, Sigitas, jis nėra gyvenime ragavęs silkės pataluose. Ir aš tada kiekvienais metais, kai ateidavau kūčių maždaug metas, aš vis, nu nes čia kūčių, žinai, toks patiklas, vis galvodavau, reikia atnešti.
Ir jau paskutinės kučias, kur čia buvo 22 pabaigoje, aš jau galvojau, kad viskas, aš jau buvau pasiruošęs pirkt ir tada kažkas buvo, ar aš susirgau, taip, ar aš netėjau. Tu susirgai tada, jo. Ir po to praėjo kučios ir galvojau, nu gerai, po kučių gal ir vieną laidą atnešiu, bet po to aš pamiršau. Mm. Ir aš dabar galvoju, arba man laukti 2000 šių metų kučių vėl, kad jam atneš silkę patiluose, arba... Kita laida, ai, bet jis pamatys laidą šitą čia, ne? Kad jie nebus jums surprizu. Klausimas, ar jūs žiūrės iki šitos vietos. Taip, būtent. Jo. Tai tam stampus, kai dėsi, nėra šiai, kad pasakyti patlošę šiandien. Tiesiog. Ir tada aš, reikia priminimą kažkokį pasakyti, kad kitą laidą aš jums atnešu. Velykų proga čia praktiškai. O velykos jau palaukti. Nu, kitas savaitėlis bus velykos. Okay. Nu, tai va. Ar ne? Jo. Nu, kažkada jau greitai. Tai 9-10. Taip. Nu, tai va. Nešis, bet tai kitas. Silkės patlos jam galų galėt nešu. Kad sigitas pirmą kartą gyvenime ir turės suvalgyti. Ir turės mėgautis. Taip, faktas. Faktas. Kaip galima nesimėgauti. Faktas. Okay. Tai gerai. Kaip ir išsiaiškinom tos atsakymus. Ačiū šiaip mūsų kontribistam visiems. Taip, labai. Kontribiza balsas galite pačekinti daugiau mūsų truputėlį turinio. 178 nariai jau yra, beveik 500 eurų. Tai ačiū jums, kad remiate, ačiū, kad žiūrit. Ir šiaip labai kviečiam, jeigu norit prisijungti, prisidėti prie mūsų, drąsiai prisidėkite ir bandysim dar daugiau jums turinio duoti. Šita, pavyzdžiui, laida, kur dabar matot, jinai pati, jo, pačioj pradžioj iš karto... Trečiadienį, kaip kada šiandien yra trečiadienį šiuo metu, tai vat jinai trečiadienį pasirodo kontribi. O tada jau, jo, iš karto jūs galim pats pirmėjai. Ir jūs viską matote, ekskluzyvą. Yes. Taipogi, jeigu matot, nesvarbu, kur žiūri šitą laidą. Ar žiūrėtumėt per Power YouTube, per Žaidimo balsų YouTube, per Contribi, per tv3.lt, klausotės gal per Power ir kažkur. Šiaip, jeigu turit klausimų, kažko drąsiai rašykite mums ar komentaruose, laikinkit, subscribinkit, komentuokit. Kiekvienas jūsų tas atsakas, kiekvienas paspaudimas tikrai daug reiškia. Jums... Labai daug reiškia, nes tada iš tikrųjų ir matome mes, kad tai, ką darom, darom gerai. Jo. Tikimės, kad darom gerai. Antras dalykas, kiti žmonės irgi gali pamatyti, taip auga bendruomenė, taip auga mūsų visų, mūsų draugų ratas. Tai šiaip, jeigu matot, kad kažką blogai darom, tai irgi parašykit komentarą, pasakykit, kas blogai. Bandysim atsakyti. Taip. Arba ištrinsim jūsų komentarą ir išdorosim. Ir dar per laidą pasiūsim jūs. Užstumsim man jūsų dar. Jo. Tai žodžiu, tokie reikalai čia pas mus. Baigsim šitą laidą. Tai ačiū, kad buvot kartu ir susimatysim. Kitą laidą, man kažką, aš žinok, nežinau, kaip man nepamiršt dėl to sėkis. Paskambinkit Edgarui, parašykit. Edgaras. Priminimas. Maestro Edgaras, Instagramą jam parašykite, jo. Sutarykit. Sveikia. Reikia, bet reikia. Tiesiog, tikrai labai reikia. Mesežas, silkė. Bet reikia, reiškia, tada reikia... Šiaip rimtai padarykit bairį. Hebra, rimtai. Maestro Edgaras, prirašykit. Va dabar paimkite savo telefoną. Net tai šiandien nereikia, reikia kitą trečiadienį. Nesvarbu šiandien, va kai dabar pamatot, kas yra nesvarbu. Trečiadienis, ketvirtadienis, šeštadienis, nesvarbu. Maestro Edgaras Instagram'e ir parašote jam į žinutę silkė. Gerai, bet šiaip gera strategija, nes tada visą savaitę. Spaminat, silkė. Instagram'as deaktyvuotas. No. Ir report paskui gal. Bet reikia tada prieš laidą nupirkti tos silkės. O kur geriausia pirkti? Maksimą. Aš, aš žinok, visą laiką, kai valgydavau, aš valgydavau nepirktinės, ten darydavau kažkas. O šiaip gal tikrai reikėtų paskambinti kokią viešo maitinimo, žinai, įstaigą, kur tiesiog gal jie pagamintų. Silkė padavosi. Mes su majonezu užrašytų sigitui. Aš pats galiu užrašyti su sigiui. Gali. Ir bet žinai, jau atneš tokį, ne, gerai. Jau pripasakus, kad jau tada pastatom visą stalą, žinai, silkė patalosi balta mišrainė, kad būtų. Oi, kai būtų skanu, kaip mišrainės užsimaniau iš tikrųjų. Tai va. Jo, ačiū, kad buvot kartu, susimatom kitą laidą. Iki.